Susipažinkit, čia yra vieno mėnesio amžiaus mano sūnus Richardas. Jam yra tik tai vienas mėno, bet aš jau žinau ir esu įsitikinęs, kokiame pasaulyje jisai gyvens. Jisai gyvens pasaulyje, kuriame jisai niekada gyvenime nepamatys gyvojo baltojo raganosio. 2018 metais, lygiai prieš metus, numirė paskutinis baltųjų raganosių patinas. O tai reiškia, kad visos patelės jau niekada nebus apvaisintos. Plastikas yra didžiulė pasaulio problema. Iš tikrųjų mes Lietuvoje to nematom. Bet vandeninai miršta nuo plastiko. Kaip mes, būdami Lietuvoje, galime prisidėti prie pasaulio gerinimo? Pradėkime tiesiog rūšiuoti. Anksčiau aš irgi galvojau, kad rūšiavimas yra toks sudėtingas dalykas. Bet patikėkite, tai nėra taip. Ir kitą kartą, kai neši šiukšles, tiesiog butelius plastikinius įmeskite į vieną konteinerį, maistinės atliekas įmeskite į kitą konteinerį, o visą popierių sudėkite dar trečią. Viskas. Patikėkit, tai yra įpročio reikalas. Vieną, dvi, tris, keturias, penkias dienas, savaitę, dvi, ir jūs po to tiesiog nežinosit, kaip galima buvo gyventi prieš tai. Tiesiog pagalvokit, tai yra labai lengva. Bet mes, jeigu bent jau mes negalim išsaugoti arba išgelbėti viso pasaulio, tai bent jau neprisidėkim prie jo niekojimo. Viskas. Žinokit, tai yra taip paprasta. Mes nematom, kas vyksta visame pasaulyje. Bet patikėkit manim, problema yra opi ir mums reikia prisidėti prie tos problemos sprendimo. Aš labai bijau, kad mano vaikas Richardas, kad mano sūnus gyvens pasaulyje, kuris po 20 metų jau niekada nepamatys galbūt ir gyvojo liūto, arba zebros, arba žirafos. Jūs niekada nežinote, iki ko gali nuvesti šitą problemą. Man rūpi, susirūpinkit ir jūs. Didžiausias mano pasiekimas tai yra du vaikai. Aš 2000 knygų perskaičiau, čia irgi gal pasiekimas virš 2000. Tai nėra verslo, kol nėra pardavimų, kol nėra marketingo. Bet tu nesi advokatas, tol kol per duris neįėjo klientas. Aš prezidentas ir mano kolega, vykdantysis direktorius. Pusę minimumo įsiforminęs 205 litų. Vizualizuoju, jau tie pinigai, žinau, jau ten viskas. Ne, neina niekas, pradės. Mano darbas buvo su akcininku palievot, žinai. Nu. Ir auga pardavimai. Pelnas atsirado, auga. O pinigų nėra. Jeigu, pavyzdžiui, matai naudą bendrauti su klientais, skambinti jiem, aptarnauti jas, ne? Nesvarbu, gausis ar ne, bus pardavimas ar ne. Žmonės tą jaučia. Žmonės, atsižiūrėk. Pasipūtė, žinai. Aš ir taip pasipūtė, man nereikia parašyti. Žinai. Labas, klausykit, ne pirmadienis, žinau, kad šiandien yra sekmadienis, bet šiandien nusprendėm padaryti jums su komanda tokią mini dovanėlę ir vieną dieną anksčiau išleisti podcastą. Drugai, šiandienos podcastas yra ant tiek keistas, kad mano manimu, kad jūs maždaug 15, galbūt 20 minutę norėtumėt pasakyti, kad po galais, apie ką šitas podcastas, apie ką šitas Romualdas, ką jisai pasakoja. Kokius dalykus jūs įpasakojate, bet pažadu, jeigu pasižiūrėsit iki galo, žinokit, jūsų nuomonė tiesiog pasisuks 180 laipsnių kampu. Jūs neįsivaizduojat, nuo ko mes pradėsim, apie ką kalbėsim, kaip viskas rutuliuosis ir iki ko, sakykim, nueisim ir kokia bus pabaiga. Pažadu, kad jums bus toks jausmas, tarsi jūs žiūrėjote visiškai du skirtingus podcastus. Taip, kad pasižiūrėkit pačioj pradžioj ir jeigu jums pradžioj pasirodys gan keistas, Palaukit gerą pusvalandį, dar po pusvalandžio pamatysit, kad wow, tai yra visiškai kitas pokalbis, negu jūs tikėjotės, pasižiūrėję pirmas 15 minučių. Draugai, noriu jums priminti, kad balandžio 13-14, vos už 2 savaičių, mažiau netgi negu 2 savaitės liko, įvyks mūsų didžioji konferencija Life Accelerator 2019. Ir būtent Romualdas bus vienas iš dešimties lektorių, kuris turės savo prezentaciją, kuris turės savo pranešimą. Romualdas kalbės apie vertybes. Nenuvertinkit, pažiūrėkit 15 minučių, nepagalvokit, kad Romualdas apie vertybės. Pasižiūrėkit iki pat galo podcast ir suprasit, kad Romualdas apie vertybės supranta daug ir netgi daugiau. Viskas, nespoilinsiu, kavos arbatos užkandžių ir gerų jums žiūrėjimų. Davai, iki. Atėjo laikas balandžio 13-14 dienomis įvykdyti sau duotą pažadą – startuoti rimtai. Prisijunk prie didžiausio motivacinio renginio Life Accelerator 2019 ir tų, kurie nepasiduoda. 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos, pagerink finansus, sustiprink protą ir raumenis, mėgaukis santykiais, susipažink su įkvepiančiais žmonėmis ir pradėk naują gyvenimą.
Būk pirmas įsigijęs 119 vertės lyderio biletą vos už 59 eurus. Įvesk nuolaidos kodą PIRMIN ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Romualdai, mano publika, žinok, labai reikli, tai aš nuo pat pradžių iš karto paprašau papasakoti savo svečio, koks jo yra backgroundas, iš kur jis yra, ne tai kad kilęs, bet ką jis yra pasiekęs, nes aš žinau, kuo tu užsiminėjai, tai žmonės pas mane sako, pala, o tai jisai tą daro, o tai ką jisai pasiekęs arba kokius rezultatus jisai turi. Ne, tai tą dalį, kur ten, kur gimiau, ten Šiauliu gimdavo. Jo, šitą praleisiu. Visą išspręsti. Tai... Iš asmeninės pusės tai labai gal nedaug, ką aš pasiekęs, nes nu, tai yra irgi gyvenimo dalis, ne, kuo aš gyvenu. Tai didžiausias mano pasiekimas tai yra du vaikai, tai yra Richardas ir Viktorija. Kodėl tokie vardai užsienietiški čia atskira, žinai, tema ilga. Tai, ko aš norėjau, labai, žinai, labai laukiu, kol užaugs, nes man labai patinka šnekėto, nu, su vaikais kažkaip netiek gali daug išsikalbėti. Ir aišku, mano dabartinė žmona, Lesė, tai yra nu, mano gyvenimas tikriausiai. Tai tie santykiai, tai yra didžiausias mano asmeninis pasiekimas, link kuriuo aš jau 30 metų. 30 metų nuo gimimo, o jeigu skaičiuot nuo didelio pirmų santykių praradimo, tai nuo 15 vat, iki 30. Ne? Tai 15 metų link santykių, kur man vat, širdį užspaudžia. Ne? Ką aš darau asmeniniai srity, tai didžiausias mano pasiekimas, lūžis gyvenime įvyko, kai aš susipažinau su daktaru Džonu Fridrichu Demartini. Kai man buvo juodžiausias laikotarpis, aš buvau grįžęs į Lietuvą, man čia vaikai, čia nauji santykiai, skirybos, viskas sumaištis. Ir aš tada sėdau lėktuvą, skridau Londoną, tiesiai pas jį, tiesiai į konsultaciją. Ir susipažinau, mūsų santykiai prasidėjo nuo konsultacijos asmeninės, kuri pakeitė mano gyvenimą iš esmės 180 laipsnių. Ir taip išsisprendė savo visus klausimus, verslo klausimus, asmeninius klausimus, finanso. Aš supratau, kad aš noriu dalinti su kitais. Ne? Ir tame buvo daug savo naudiškumo, nes aš skaitydavau. Aš 2000 knygų perskaičiau, čia irgi gal pasiekimas virš 2000. Nu tai jo, tai verslo žinios dar mane ten 10 kart perklausė, kažkada darė tokį portretą, tai pradėjau vardinti ten, žinai, aš neturiu sąrašo. Aš kažkada turėjau popierinį ten, bet su tais važiavimais į užsienį, grįžimais, žinai, ten ant popieriaus buvo, kažkur ten, nežinau, pas tėvas klepė gal yra, gal kažkai pradžia, žinai, ten, o po to tiek, kiek aš atsimenu, tai vieną dieną aš bandau skaityti, viso, nebegaliu, nes jaučiu, kad nebetelpo. Ir aš supratau, žinai, kad arba aš pradedu dalinti su kitais žmonėm, arba, nu, aš daugiau nebegalėsiu mokytis. O man asmenis augimas pirmoj vietoj, kalbėjimas antroj vietoj, numeris du vertybė. Nu, tai akivaizdu, žinai, sutapo. Turiu ką šnekėti, tada turiu, žinai, su ko šnekėti. Tai didelis kiekis knygų iš pasiekimų. Tai vat, pažintis su daktaru Demartini, daktaru Džonu Demartini, iš esmės mano gyvenimą pakeitė. Ir vėliau, kai jau man pasidarė gerai, žinai, aš savo išsprendžiau, tos didžiuosiu, žinai, niekada mes visko neišsprendžiam, tada aš pradėjau iš tikrųjų degti to noru padėti kitiem. Plius supratau, kad arba aš dalinuosi, arba aš nustoju mokytis, viskas. O aš negaliu, nes aš noriu aukti, aš noriu viduje aukti. Ir aš pradėjau mokytis tą daryti profesionaliai ir man labai pasisekė, aš gavau galimybę mokytis iš geriausio pasaulyje žmogaus elgsenos eksperto, numeris vienas, kuris visą gyvenimą tam paskyrė ir išmokti jo metodikos Demartini ir tai yra ta, ką šiandien naudoju, darbu su klientais, darbu grupėse, darbu su vadovais asmeniškai. Tai čia yra tikriausiai vienas iš didžiausių pasiekimų. Tai, kad aš tapau Demartini metodo facilitatorium ir profesionaliai tą pradėjau daryti ir pakeičiau visą savo gyvenimą. Iš verslo pusės mes prieš tai kalbėjome. 50 darbuotojų kažkada esi buvo. Kas tai buvo per kompaniją? Čia daugiausia, čia buvo ne vienoje vietoje, čia buvo tembiški. Tai vienu metu daugiausia, kada man jau kepė. Nes žinai, kas mane spaudė administracija. Administravimas, vat, aš kažkodėl dariau, nes nu, tu, nežinau, pradedi, tu viską darai, žinai. Atsiranda žmonės ir jie turėtų kaip ir perimti, žinai,
tos darbus, bet mano atveju aš kažkaip, ar, ne, ar aš nedeleguodavau, ar aš nepaleisdavau, vėliau aš jau, žinai, supratau, kodėl. Bet tai buvo buhalterinių paslaugų tarnyba, nu, vat, išorinė finansinė tarnyba, kuri ten tvarko dokumentus. Kitokia aš ją norėjau, ten technologijos buvo, žinai, IP telefonai ten, ten naujovė, kad skambina, parašo pavadinimą klientą, žinai, arba klientas nukreipiamas automatiškai pas tą žmogų, kur dirba su jo, žinai. Nu, tai čia ir keletą metų atgal, žinai, tai čia buvo, wow, žinai, nes aš net, čia buvo pirma konferencija verslo žinių mane kaip pakvietė, apie technologijas verslė ir aš pasakoju apie telefonai, CRM, žinai, kad ten, nu, žinai, kas kur padaryta tokia lentelė, žinai, padarytos, nepadarytos, ten priduota, nepriduota ataskaito, žinai, nu, aš norėjau kažkaip protingiau, žinai, tą visą daryti. Tai buhalterinė tarnyba, tada skambučių centras, tai yra iš outgoing skambučiai, kad mes skambindavom klientų vardu ir bandydavom sudominti klientą, kurį jeigu jisai užsikabina ir mes tada, reiškia, perdodam jau klientų ir jis toliau bendrauja. Parduoda, kadangi aš užsienį daug metų gyvenau, keliavau pas mane klientų daug ten, iš anos pusės pažinčių. Tai gavosi, kad mes čia vat, žmonės Lietuvoje skambina, pavyzdžiui, į Airiją arba į Angliją ir daro, žinai, pardavimus, ta prasme. Nu, generuoja, žinai, potencialius klientus ir jau kai ten apie konkrečius dalykus, tai sako, okei, čia direktoriui perims, žinai, tą pokalbį. Ir net klientas net nežino, kad ten kažkokia išorinė įmonė. Tai ar kodėl taip keista, žinai, kad iš Lietuvos, žinai airis klientas samdo Lietuvoje, kad skambėtų airį, nes tris skambučių centrus pakeitė, nei vienas neveikia, žinai. Aš taip gerai, kaip buvo. Kainos, sakysi? Ne, kaina, nu, jinai gera, žinai, galbūt kaina, bet tikrai buvo pas mus darbuotojai ne pigiausi. Pas mus motyvacinė sistema, žinai, buvo parametrai, žinai, kiek, nes svarbu, žinai, ir skambinimas, ir kokybė, ir konversija, žinai, kad būtų taip. Aš ką darau, man patinka, žinai, nu, kažkaip daryti kitaip, žinai. Ir tas modelis Amerikoje, va toks outsourcingas tų skambučių, tai ten normalu, žinai. Ten, taip. Ten, nu, va, tas pats, kad, žinai, pasamdyti, kad, nu, va, ofisą valo, ten išorinė tarnyba, ne, o ne žmogus. Pas mus šia naujovė, žinai. Nu, vakarų Europoje toks pradžia, žinai, to buvo. Tokio grino, kai kliento vardu dirbi. Bet ne dėl kainos, dėl to, kad mes sugebėdavom užkabinti tą klientą. Ir iki šiol tas klientas, aš tą veiklą pabaigiau. Ir tas klientas, aš jį turiu, jis mano konsultacijų klientus, trečias verslas, bet ir mano verslai keičiasi, jo verslai keičiasi, bet jis, kaip žinai, tie klientai ir būna, žinai, jie daro tą, aš darau tą, ir vis tiek mes kažką darom kartu, žinai. Tai jisai sakė, iki šiol aš neradau, vat, vietiniai, kur be akcento, žinai, aišku, kad vietiniai be akcento, žinai, bet nieks taip gerai neužkabino, nes, aš to pasakysiu, kodėl, nes aš asmeniškai rašydavau tekstus, nes aš asmeniškai sugalvodavau kabliukus, užkabinimus tos pardaviminius, žinai, kokią naudą, žinai, pasiūlyt, kaip užkabint, kam skambit, kada skambit, kaip, žinai, prieit. Nes aš mokydavau tos žmonės pats, kad, žiūrėk, ten sekretorija tai ne priešas tavo, žinai. Kad paskambino ten, žinai, kaip mokymuose dažniau, čia gatekeeper, čia vartus, žinai, reikia ją apeit, reikia ją, žinai, ten, kad iki vadovo dasikast. Ne, aš sakiau, susidraugaukit, žinai, išsiaiškinkit, kas jai rūpi, kom jai tai gali būti naudinga. Administratoriai. Ir jinai eidavo jo, ir jie o jinai eidavo, ir, žinai, o kas įrašo vadovui į kalendorių, žinai, kad bus skambutis su kažkuo. Tai jinai, žinai. Ir būdavo, o, ten penktas, šeštas kartas, o, labas, ten, žinai, mūsų žmonės. Dirbdavo, turėjo du vardus, žinai, lietuvišką ir tą suanglintą. Tikrai ne dėl to, kad blogi vardai, bet kad žmonėm paprašiau ir e-mailą, žinai, padiktuoti, jeigu informacija tenais arba, nu, tiesiog, kad būtų paprašiau. Visi supranta, žinai, kad ten Liam yra, ne Liam, žinai, ir ten Dona, tai ne Dona, žinai, kažkas, žinai. Šitos vardus irgi pas kažkaip šaudavo, žinai, tokie. Man, žinai, paslėpta prasmė visur dar patinka, žinai, tai ten. Nes kodėl Dona, žinai, Dona, Madona, žinai, nu, liežuvė, žinai, kaba. Nu ir patikėk, supranti, kai tau skambina, žinai, tu supranti, kad ne Dona, kažkas ten kita, žinai. Čia kaip irgi skambiniai suporta kažkokios įrangos ir ten labą dieną, čia Džonas, tu girdi, kad jisai, žinai, Indijoje kažkur tas Hello, Džonas. Hello, what can I do for you? Jo, ir kad tas Džonas ne Džonas, bet tau paprašiau, žinai, nes tu žinai, kad kai sako atsiūsk e-mailą, tai tu žinai, J-O-H-N, žinai, eta, ten suportas niekur, žinai, .com. Jo, tai va dėl to veikia, žinai, nes man buvo įdomu, nes man įdomu visą laiką buvo psichologija, žinai, tas va verslas rytis, žinai, o verslas yra pardavimai, iš esmės. Supranti, nėra verslo, kol nėra pardavimų, kol nėra marketingo. Bet tu nesi advokatas, tol, kol per duris neįėjo klientas. Tu esi žmogus, kuris mokėsi universitete ir turi galbūt diplomą ir turi galbūt egzaminą išlaikęs kvalifikacijos, bet tu nesi advokatas,
kol tu neturi klientą. Tu nesi daktaras, kol pas tave pro duris neėjo pacientas, žinai. Tu nesi mokytojas, kol tu netėjo pro duris mokiniai, žinai, pas tave. Pro duris, online ar kažkur, žinai. Tai aš kaip ir sakom, kad geras pardavėjas neprivalo būti SEO, bet geras SEO privalo būti geru pardavėju. Nu kas, žinai, jeigu pats jis netiki tą mintim, jeigu tiki, tai žmonėm pasakoja, žmonės nori. Bet jeigu jis pats netiki tą įmonę, jeigu tu vadovas ar vadovė, jeigu tu nematai naudos pažinti su žmonėm, pasakot apie paslaugas, jiem padėti, jos aptarnauti, tai kaip tu parduosi, žinai, jeigu tu netiki tą įmonę, reiškia, nu, jeigu tu vieni ten atviresni, kiti uždaresni, bet kažkokiu būdu, nu, jeigu tu degi tuom, tai tu pasakoji žmonėm ir jie, nu, nori, žinai, tai jeigu tu vadovė, vadovas, ir tu nedegi tuom, tai kaip tu parduosi, nu, tai tada šalia turi būti žmogus, kitas, kuris, va, nu, tikrai tą gali daryti. Bet, nu, svarbiausia visi, žinai, svarbiausia santykiai, ar bus jie be vadovo, žinai, nu, greičiausia ne, žinai, svarbiausia tiekėjai, svarbiausia partneriai, svarbiausia klientai, jie nori bendrauti, nu, su žmogum, žinai, žmogus su žmogum, žinai, ten, aš direktorius, aš noriu bendrauti su direktoriumi, ne, man patik, žinai, tas ratas, kai apsisuka, man irgi labai daug skambučių vienu skambido metu, nes ten daug tų verslų, va, ten buhalterija, marketingo įmonė, ta prasme, tekstus rašydavom, postus ten dėliodom, žinai, tuo metu ten buvo, žinai, tas naujo, ten webus kažkokius, tai tas skambučių centras, tada programuotojai, programavimas, programuotojų nuoma, žinai, tokia labiau outsource, žinai, nu, tas outsource modelis man kažkaip buvo užsikabinęs, kad, žinai, konkretus kontraktas, konkreti žmonės, o ne tai, kad ten turi žmonės, ieškai, žinai, starčių, man tas toks nepatinka, ne visą laiką patiko. Tai aš kai ten buvau, ten direktorius, tai man, žinai, visur telefonas pum šviečia, žinai, visose bazėse, rekvizituose, dar ten, nu, tai man tas atgalinis ryšys ir man tada skambindavo, nu, žinai, tiek, kiek mes erzindavom kitus, matė, tiek visi, žinai, erzindavo mane, žinai, pastoji. Bet man, žinai, kas nepatiko, skambino, žinai, labą dieną. Tai noriu kalbėti su, žinai, direktorium arba ten generaliniam direktorium, nežinai, kažkur netyčia įstatose buvo likę ten generalinis, nu taip ir liko, žinai, aš ten generalinis, to įmonėj ten 5 žmonės dirba, nu bet tai buvo įstatose, taip liko, supranti, tai žmonės, tai čia pasipūtė, žinai, aš ir taip pasipūtęs, man nereikia parašyti, žinai, generalinis. Nu, tai pala, dabar rašo prezidentas? Aš buvau, pirma mano įmonė buvo prezidentas, Bakareta buvo distribucija iš Amerikos. Nu, įstatuose tai buvo prezidentas, aš prezidentas ir mano kolega, vykdantysis direktorius. Tas pirmininkas. Pusę minimumo įsiforminęs 205 litų, aš pusę minimumo ir prieš išeinant iš darbo 5-6 kreditinės. Pasiėmė, aš čia atsimenu, kaip dar aš ieškojo tas Sampo bankas, iš manęs ten jau, žinai, tie verslų nebuvo, jau ten, aš ten dar nesumokėjęs, buvau ten mane su vekseliais gaudė po Vilnių, žinai. Jo, bet kartais tai būna, aš ten prezidentas, jis ten vykdantysis direktorius, žinai, ir ten ofisas, žinai, aš vakare išsivalydavau, žinai, tada, kai suprato akcininkas, kai atėjo, sakė, o kodėl čia, žinai, podelė kavos auga, žinai, grybai kažkokie, žinai, o ką, žinai, aš įpratau įmonėj dirbti, ten išvalydavo kažkas, ar mes sėdim, žinai, nu, čia jau bosai, žinai, tokie, žinai, nu, be pinigų, bet kabinete turim, žinai, ir bet pirma investicija, žinai, antspaudas, kad būtų jau rimtai, žinai, ne tas apvalus, bet su pareigom, žinai, prezidentas, vykdantysis direktorius, ir tada antras pirkinys, balta lenta, žinai, tai va, jau tada supranti, lindo, kad aš mėgstu mokyti, rašyti, pasakotą. Tai jos tom pareigom. Tai žodžiu, žmonės man skambidavo ir žinai, kaip pušnusio, kaip būdavo, labą dieną norim kalbėti šiuo su direktoriumi, ar ten jau to generaliniu direktoriumi, man kaip paskaito generaliniu, man yra jokio pramušo, žinai, bet norim kalbėti su direktoriumi. O, sakau, fainai, gerai, iš kurių skambi? Mes ten skambinam, žinai, iš kažkokios įmonės, žinai, interneto parduodam. Tai jokiai, o jūs, sakau, jūs irgi generalinis direktorius? Tai ne, sako, aš vadybininkas. A, gerai, sakau, tai skambikit vadybininkui tada. Arba sakau, tegu jūsų generalinis, tada man paskambina. Nu, šitas geras. Tai sąžininkas, aš galvoju. Tai vadybininkas skambina vadybininkui, direktorius skambina direktoriui, akcininkas skambina akcininkui. Nu, tai ne, sako. Tai sakau, tai kaip tada? Tai sakau, aš jums galiu duoti numerį vadybininkui, ar jūs skambikit vadybininkui. O tai jis priema sprendimus? Ne. A, tai netinko. O jūs priema sprendimus? Ne. Ne. Pala, sako, tai... Bet jisai parduot nori? Jis nori parduot. Tai aš irgi gal noriu nupirkti, bet man, žinai, visą laiką nepatinka, kai būna lygiaverčiai mainai, žinai. Vadybininkas, direktorius.
Tai žodžiu, jie, žinai. Bet tai... kai buvai prezidentu, tai su tai neįmano buvo susišnikėti. Jūs prezidentas, ne? Jūs... Tegu skamina prezidentas. Aš nežinau. Dalia dabar užimta? Nesuprantė, aš tada neturėjau laiko, nes mes, žinai, ten prezidentai, tie, aš prezidentas, vykdantysis, žinai, tas direktorius. Ir suprant, reikia išvežiuoti prekes į Maksimą, į tą, žinai. Nu, tai teisės jis turėjo, aš nežinai. Tai aš, žinai, padėdavau su kraudžinai, jisai veždavo, žinai, aš visą laiką kartu važiuodavau, mes visą laiką kartu viską darydavom, žinai, kad darimčiau būtų, žinai, ir prezidentas, ir vizitinės, ta prasme, mano draugas padarė tokį logotipą, žinai, juodai baltas, sako, padaryk, nes nėra pinigų ant palvotų vizitinių, tai jis galvoja, juodai baltas bus, tai ir juodai baltas spausdinsim. Ir mes dar važiuodavom kartu visus susitikimus, taip toliau, kol... Vieną dieną jis sako, mes biški viens kito dubliuojam čia, žinai. O kas tai buvo per kompaniją, ką darėt? Tai buvo pirmas verslas, aš jo neįkūriau, bet aš labai norėjau daryti biznį ir nežinau, ką noriu daryti, žinai. Bet supranti tokią knygą, žinai, ten vis pradžių paskaičiau, žinai, pozityvus mąstymas, kažkoks vizualizacija, žinai, kad nu reikia norėti, žinai, ir bus, žinai. Ten vizualizuoju namie, žinai, ten kambarį namuojusi pas babutę, žinai, vizualizuoju, jau tie pinigai, žinai, jau ten viskas, ne, neina nieko, supranti, nu, nieks neatsitinka, žinai, nu, galvoju, a, supratau, žinai, kur klaida, afirmacijų nesakau, žinai, tai galvoju afirmacijas, atsistoju, žinai, ryte tada atsistodavau, žinai, aš esu turtinga, žinai, aš jaučiu kaip sėkmė, aš pritraukiu sėkmę į savo gyvenimą, mano gyvenimas vis sėkmingesnis ir sėkmingesnis. Bet vis ta babutė ateina, tu mokėsi, nežinai, už to, aš nesu už to kambarį įsiskolinti. Nu, žinai, ten... Čia true story. Čia true story, va ten, kur dabar Šiaurės miestelis, ten apkasų gatvė tokia, jo. Ten va, buvo, žinai, mano didysis gyvenimo lūžis tada iš kambario babutės buvo persikraustimas į bendrabučio tipo, žinai, ta, kur su savo pusvo, nežinai. Tai čia jau buvo, aš dar su drauge turėjau, bet aš ten... Dar sesuo pas mane pas tą babutę koridoriui mėgoja, nes ten, nu, taip buvo, žinai, aš visus gelbėdavo aplinkui, tai dar, žinai, ten, dar pamokas ruošdavau su sesė, žinai, mokindavo ją, o mokindavau vėl, žinai, ten, kur mokymas, vėl, žinai, mano vertybė matyti. Jo, tai true story, žinai, tas afirmacija, žinai, neina, supranti, kažkas nematerializuojasi, žinai, visą tą neduoda, žinai, man. Nu, galvoju, tai galvoju, kokį, žinai, kitą knygą paskaičiau, žinai, reikia savo privalumą, žinai. Galvoju, ką aš čia privalau, žinai, ką aš čia tokio... Tai galvoju, aš trim kalbom kalbu, lietuvių, anglų, rusų. Tai galvoju, vizualizacijas trim kalbom tos, afirmacijas sakysiu, žinai. Atsistovo prieš veidrodį, žinai, aš jaučiu, kaip aš tampu sėkmingesnis. I feel I'm getting stronger, more wealthy, I see money is coming my way. Tada rusiškai, žinai, bet tekstą pasirašęs, nes reikia vienodai. Parašyta reikia vienodai, žinai, kartuot. Я чувствую, как деньги приходят, как я все богаче и богаче. И мне все про шурпа, стою на эти те кашикалес был, как бы, жны, нет, и в куне, это аффирмация, жны. Сокол, жны, сокол. Некое, жны, нулис. Повекис, нулис, жны. Кашкур уж кампа псиверке Тони Робинса, скатик. Гал, жны, я, бет, супранти... Ну, нейна, супранти, нейна, аж тип, а тогда, жны, токси улужи, жны. Roberto Kiyosaki, perskaičiau knygą, turtingas tėtis, vargšas tėtis, žinai, o kaip čia tas mąstymas, žinai, kur čia gali pasikreipti, žinai. Ir tada, kad tiksliai būtų dar viena knyga, ten pinigų srauto kvadrantas vadinasi, žinai, ketvirtas, žinai, ten tu darbuotojas, ar tu dirbi ant savęs, ar tu verslininkas, ar... Nu tai aš iš karto supratau, žinai, kad aš akivaizdu turi būti tas verslininkas ir tas investuotojas, žinai, nes, nu, tai čia yra cool, žinai, o ten yra vergovė, žinai. Nu tai viso, aš jau dabar noriu tą biznį daryti, žinai, tos, nu, afirmacijas tiesių, žinai, nors neveikia, bet reikia tikėti, žinai, parašyta reikia tikėti, žinai, galvoju, gal 10-20 metų, žinai, kartuos, gal pramuš, bet nieko, supranti, nieko, nėra idėjos, o kokį tą biznį daryti, žinai, nu, reikia daryti biznį, svarbiausia daryti biznį, o kokį tą biznį daryti, žinai. Čia kiek pačiam buvo metų tada? Čia man buvo 20, dar nebuvo, tai persikraušiu Vilnių, žinai, antras darbas šiandien, aš mokyklai prieš tai jau dirbti pradėjau. Ir jau, bet jau neštėjo, žinai, kaip sako, įkando tas vabalas, žinai, kaip entreprenerystės vabalas. Aš galvojau tada, kad čia gerai, žinai, bet čia yra minusų irgi, žinai. Nu, nėra biznio. Nu, ir tada, žinai, aš visiems pasakadau, kad pas mane bus biznis, kad aš čia būsiu sėkmingas. Mano draugė man rodė, va, tu toksai, žinai. Tada vieną dieną aš atėjau, žinai, supratau, okei, galvoju, tu mane tempi žemyn. Tai viso, aš sakau, išsiskiriam, žinai. Tai ne, nesiskirkim, žinai, nu, esu porą kartų buvom liktais, gyvenam, žinai, ten kartu, žinai. Tai aš jai tokią istoriją sukūrėjau, žinai, kiek aš ten mergų turiu, kiek aš ten mylužiu, taip toliau, žinai, kad tikrai jau nukirsti, kad jau niekaip negrįžtume kartu. Aš jai ten pribūriau blogąją prasme, žinai.
Ten buvo ir tieso, žinai, iš tikrųjų išlaišiausi ir turėjau tu kartais panu, žinai, ten. Gerai, nu tai būdavo, nuvažiavau Druskininkus, ten pum, žinai, kažkokia iš Baltarusijos mergina ten irgi, žinai, blemba, ką žinau, nu man tai wow, žinai. Ir ten tuo metu jau ten į kambarį užeina mano draugė, skambina ir širdelę nupiešta, atsimenu tą momentą, kaip dabar ant telefono tu atvaja padrauga. Sakau, ne, to tas istra. O kodėl širdelė, žinai? Nežinau, žinai, išjungiu telefoną ir viskas tiesiog, nu, bet tada geriausias, va tuo metu galvojau, geriausias seksas mano gyvenime, žinai, eik tu, išskridau, žinai, ta prasme, tam dušė, žinai, realiai, ta prasme, aš taip iš viršaus pamačiau, žinai, tai tada pirmą kartą gyvenime aš du kartus užsiemiau, ta prasme, tą pačią, nu, dieną, žinai, nes aš kaip galvojau, kad taip nebūna, žinai, ten kiti pasakoja, bet man kaip patiko, tai pasirodo, gali būti ir du, ir tris, ir kaip nori, žinai, svarbu, priklauso su kuo, žinai, nu, tai... Tai jo, tai va, žinai, taip. Aš galvoju, kad tai bus rimtas pokalbis. Ne, tai aš tau pasakoju, kaip aš gyvenau, tu manęs klausi, žinai. Nu tai ta draugė, žodžiu, aš nukirpau, nes man, žinai, ten po to, nu galvojau, tu manęs stabdai, tu čia man inkaras, aš kaip prisiskaičiau tų knygų, žinai, kad apsupkit save sėkmingai žmonėms, žinai, bet ten ir neina, nifiga, žinai, gyvenime. Nu tai ant ko reikia išsiverst kaltę, nu ten va, žmogus šalia, tai tu kaltas, aišku, žinai, tai reikia atsikratyti, žinai, bet prieš tai dar aš jai buvau pripasakos, jei jos draugiam aš čia turisi biznį, žinai, eik, tu sakydavo, tu toks, tu čia gimęs, žinai, šliaužiat, neskraidys, taip toliau, nu, labai, žinai, iš kuklios šeimos buvo ir ten, žinai, buvo, nuo mažens tu žinojai, kad tu nieko neturėsi, žinai, nieko nebus, žinai. Nu, buvo aš, žinai, kažkaip, vat, nenorėjau tom tikėti, žinai, ir aš ten tiek prisišnekėjau, žinai, kad, jat, nu, tai, tipo, nu, tai, o kur tas čia jau biznis, kur čia tie, žinai, pinigai. Ir aš jaučiu, kad mane, tas mano pažadai, žinai, užspaudžia, biznio nėra, aš ten kaip dirbau, taip dirbau, žinai, už grašius ten, kaip aš sakiau, dirbau ten 6000, aš dirbdavau litų, žinai, nu pardavimas. Kiek? 6, žinai, ten. Tūkstančius. Čia buvo riba, nes daugiau, aš nustodavau pardavinėti, nes pas mus buvo daugiau negu tiek negalima, nes nebeišmokės, tai aš tada nustumdavau prie kitos pardavimus, žinai. Dar ką tik keli žmonės nukrito nuo kėdės. 6000 čia grašiai? Tai šokaisiu, jo, tai to, nu, bet, ką žinau, bet jie išeidavo, žinai. Va ten darbo Žemaitės gatvėje buvo, o ant Tauro kalno buvo striboris toksai, kur ten alus ir ten šokdavo, žinai. Nežinau, nebuvai tu neatsimeni. Ne. O ką tu darai ten? Tai alų gerdavo ir žiūrėdavau kaip šokatas, nu, erotika. Aš galvoju pasakyti, kad dirbai ten. Ne, aš dirbau Žemaitės gatvėje, o tas tam netoli, žinai, būdavo ten, kur mes eidavom, žinai, alus, kažką, žinai, išeidavo tie pinigai su draugai, žinai. Nu, žinai, lengvai ateina, lengvai išeina. Bet biznio nėra. Nu galvoju, visi čia mane spaudžia, aš čia prisišnekėjau, kad bus tas biznis, kaip čia, žinai, dabar daryt, žinai. Nu ir nėra, žinai. Tai galvoju, aš galiu nupirkti įmonę. Ką man sugalvoti? Man nušvitimą, žinai. Okei, galvoju, ten buvau pas draugę, žinai, ar ten mes laikinai buvom išsiskyrę, prieš jau iki galo išsiskiriam, kad jis su ją gyveno. Anyway, aš pas ją namie, žinai, ir šeštadienis, aš ten matyt atėjau. Su to draugė pašnikėt, labiau pavalgyt, žinai, iš tikrųjų, kad, nu, ten žinau, kad bus, žinai, aš vienas jau likęs, aš nedarau tų dalykų, žinai, ne mano čia, žinai, kažką ruoš pačiam daryt, žinai, aš galiu, žinai, va, sviestą išdirbdinti mikrobanginiai, į kavą, į pilcų, maišyt, žinai, tas bulletproof, po tokį, po čia jau pagaminau, žinai, kažką. Nu, ir aš ten, sakau, lembo Lietuvos rytą, žinai, ir aš galvoju, tai aš nupirksiu tą įmonę, žinai, atsiverčiu, va, tikrai, žinai, nuo galo ten vienu puslapiu atgal, žinai, parduodama įmonė. Su, galvoju, perku, žinok, skambinu iš karto, žinai, labą dieną, sakau, noriu pirkti tą įmonę ir taip toliau, žinai, tai jo, tai susitinkam, žinai, tai jo, susitariu, kada susitinku, žinai, nu, žinai, tik svarbiausia knygai parašyta, reikia pirmą žingsnį padaryti, žinai, tai padariau, žinai, nes sugalvoti, nu, nėra, tikrai idėjas nebuvo, to, ko mes ten, kur dirbom, užsiemėm, ten pardavimo IT, žinai, tai ten, nu, kažkaip netikėjau, kad aš mes galim, nu, tiek kažkaip nupirkti, parduoti, žinai, nu, ne, ir tą patį daryti, tai man čia kaip išdavystė būtų, žinai, išeiti iš įmonės ir daryti tą patį, nu, nežinai, kitką turi būti, žinai, kad neimtų pačių klientų, nu, žinai, nu, neskanu, žinai, man tas toksai buvo. Nu, tai ką, susitikau, žinai, sako, nu, va, ten kaina tokia ir tokia, kom jūs užsiema, žinai, ten būtinė chemija importuoja iš Amerikos, čia išsmuitina, nu, ir parduoda čia parduotuvėm, žinai, ten, va, aerozoliniai, ten virtuvių valiklis, žinai, kilimų valiklis toks aerozolinis išpurški, ten putos pasidaro, susirbliuoja tas putas, nu, chemija tai stipri, žinok. Gerai, žinai. Aš apie chemiją žinau, žinai, kadangi žinau viską, tai yra apie nulį, bet koks skirtumas, biznisgi, žinai, o tai koks skirtumas, kokį tą biznį darai, žinai. Knygose nebuvo, žinai, tada nebuvo tos mados, kad daryk tai, kas tavo aistra, žinai. Čia dabar dėl kiek žmonių, žinai, užstringa to, ieško tos aistros po 10-20 metų, taip ir, žinai, nu, ir nieko, žinai.
Tada aš galvoju, kad tiesiog reikia daryti ir viskas. Tai sakau, gerai, žinai, perku, žinai, pasakė kainą, pinigų nulį turiu, žinai. Nes tie, kur ateina, išeina, žinai, ten neužsilaiko, žinai. Santaupos... Nu, bet merginos buvo finansai. Patenkintos. Tai, Tauro kalno. Ar, tai, žinok, aš nesakyčiau, kad aš jom išdalinau, žinok. Aš labiau kažkaip praleidau tiesiog. Ai, nu va, draugam negaila, kompanijai, bendravimas mano visą laik buvo. Tai ten, žinai, ai, statau, žinai, visiem ten. Kitą kartą jie man pastatį, žinai, bet dažniausiai ne, žinai, nu, okay, bet. Tai sakau, perku, o po to galvoju, tik pinigų neturiu, žinai. Ai, tai galvoju, nesvarbu, žinai, susitariau pirkti, bet sakau, palaukit. Man sakau, reikia porą savaičių, žinai, čia, žinai, reikalam, žinai. Nu, aš su kostiumu atvažiavau, taip kaip aš dirbdau su kostiumu, žinai. Atrodo, žmogus su kostiumu, jie ten be kostiumu, net paprasti žmonės tiesiog perka, parduoda, ten, žinai, vyras, chirurgas, žinai, geras žmona irgi iš tos srities, bet jie sugalvojo Vokietiją migruot, nes ten labai geras pasiūlymas darbo tam vyroje, čia tas biznis žmonos, nu, toksai buvo, žinai, mini, žinai, nedidelė, žinai. Tai aš ten, ir taip, ten liūdnas vaizdas, ta prasme, baisus ofisas, sandėlis, klepas, nu, kažkoks ten garažas, bet supranti, man toks, vat, kažkas ten užsikabino, žinai, jie turėjo sutartį su Maksimą, pasirašė ir į vieną parduotuvę veždavo. Aš galvoju, iš tas Maksimą, žinai, padarysi, žinai. Nu, aukso gysla. Kažkas, žinai, toksai, žinai. Tai tada, žinai, nieks neskido, kad Maksima kažką blogai, žinai. Aš tik iš šiol didžiausia pagarba viena iš verslo, žinai, bendrovė, kur, nu, pas jos tvarka, ta prasme, buvo, žinai. Jeigu ketvirtadienį turi gauti pinigus, kaip laikrodis būdo, pumpt, įkrenta, žinai. Kaip susitarė, taip susitarė, ten dėl kainų, dėl visko. Bet kaip jau sutarto, taip visą laiką vykdo įpareigojimą, žinai, tos. Nu, ir tada galvoja, reikia pinigų, žinai, tai, nes jau kaip ir susitariu pirkti, žinai. Bet vat, kaip nereikia iškart bijot, žinai. O kas bus po to? O kas, o jeigu pradėsim? O jeigu neišeis? O jeigu nepirks? O jeigu pinigų? Blamba, tai reikia palaipsniui daryti viską. Palaipsniui. Va, kas čia man tu dabar gali pinigų duoti? Aš negalvoju, žinai, kad aš pats, nes aš pats nežinai. Tą draugą pasikalbinau iš darbo, kadangi, kad drąsiau, žinai, būtų man išbaisu buvo vienam. Jis irgi neturi, žinai, pinigų. Bet irgi įkandęs uodas entrepreneurius? Jo, įkandęs, jis ten jau kažką buvo, kažkokį dylindavo biškį, kažką, žinai, on the side, toks biškį irgi, žinai. Nu, ir jis man, gal aš, žinai, tokią viltį turėjau, kad jis daugiau tvarko, žinai, toks mėgėja, žinai, negu aš labiau toks ant prezentacijos, žinai, o po to reikia dar įgyvendinti, žinai, tą, ką prižadė. Ir tada galvo, o, atsimenu, kažkada baliavojau, žinai, su tokiu bičiu, žinai, ir jis mane ten pavežė, žinai, nes aš turėjau ten tranzų, važiuodavau už Joniškį Vilnių, žinai, čia kai kraušiausi į tą Vilnių maždaug to laiku, žinai, nu, ten, žinai, būdavo, jeigu tranzų, tai pigiau, žinai, nu, kinulis, žinai, net ir būna ir pamaitina, žinai, pakeliui. Anyway, tai aš baliavau su tokiu bičiu, žinai, ir po to ten balis baigėsi, žodžiu, ten ir kažkaip, žinai, reikia važiuoti, tai davai nevažiuok, pabaliavojom, sakau, tai kaip aš po to nuvažiuosiu, tai su taksi, žinai, sako. Aš sakau, kaip su taksi, žinai, iš Joniškio į Vilnių su taksi, žinai. Man taip, aš jau turėjau darbą Joniškį, žinai, mokyklai dirb pradėjau, turėjau jau tų pinigų, žinai, jau. Aš jau turėjau visą laiką, žinai, tų pinigų. Man patiko. Aš nuo mažens lygindavau pinigų, žinau, kad jis jau, man patiko. Rimtai. Jo, lygindavau, man, žinai, sako, pinigai nekvėpia. Kvėpia. Aš galėdavau atskirti 10 litų nuo 50 litų. 5 litai, vat vienas litas atsimenu, kaip kvepia, žinau, kvepia. Vienas litas, kada čia buvo, 90-aisiais metais. Tai vat mokykloje aš esu gavęs kažkada dovanų, žinai, gimtadienį, ir aš atsimenu per lapą, aš turėjau sistemą, lygindavau per lapą, nu, kad man pinigai nesugadintų, žinai, ir toks kvapas karštų pinigų, žinau, kaip dabar, žinok, jaučiu, tai ten, Tai žiūrėk, aš su juo baliavau, atsimenu, žinai, ir jis tipo su taksi į Vilnių, man toks, kaip taip galima, žinai, tiek turėti pinigų, kažkas. Man nesuina. Nu, jo, tai mes ten pabaliavojom su taksi į Vilniui, čia Vilniui pas į ofisą. Jis matyt, verslą turėjo, aš pamačiau, nes ofisas, čia Žvėrynė, žinai, kaip meeting roomas toksai, kažką, žinai, ten kažką užsiemė, žinai. Ir tada, žinai, nu, jisai jau, kadangi gerai buvo jau, žinai, paėmęs, aš ten, o aš toksai, žinai, jaunas, nu, kaip dalyvauju, kviečia kažkur, žinai, džiuga, žinai, kad kažkur papuoliau, žinai. Jau parvežė į Vilnių, man jau gerai, žinai, aš ten jau kaip ir darbą man kitą dieną buvo jisai. Tai varam toliau baliavoti Viloną, žinai, ten, į Viloną, tada Vilonas tai buvo ten top klasė, žinai, kaip dabar, vat, Kempinski, žinai, tai tada buvo Vilona, žinai. Tvarėm Viloną, restoranas, maistas, gėrimai, žinai, nu ir ką, po to jisai, tipo, apsauga pakviečia, tipo, davai mergų, žinai, paorganizuota, apsauga visą laiką, tos dalykus organizuodavo ir, puh, mergų pakviečia,
restoraną, žinai, ir man, o mat irgi užkabino, kad kas daro biznį, žinai, turi pinigų ir ten gali, žinai, man atrodo tada, kad tai yra tas geras gyvenimas, žinai. Tai dabar aš kitaip įsivaizduoju gerą gyvenimą, žinai, bet buvo patikėk, žinok, linksma. Taip linksma, aš sudeginau kilimą, žinai, tam Vilone, vat, nesenai bendravau su jais, žinok, atsiprašiau, sakau, kažkada, nors jisai padengė, žinai, aš kitas žmogus, aš tai, ką aš ten galėjau padengti. Kažkada Sabonis degindavo kilimus Vilone. Jo, aš rūkiau, žinai, ten su to merga, žinai, ten buvau kambarį, žinai, aš nežinok, vat, kas man gaila, žinai, vat, tas, kas kambarį tarp mūsų vyko su jie, žinai, nes... Nes ten jie buvo sumokėta, tai akivaizdu, kad turėjo vykti, žinai, viskas. Bet nieko neatsimenu, žinok, tiek prisigėrę buvom, kad, nu, atsimenu, kad tik sudeginau kilimą, žinai. Ir atsimenu, kad liktais gražios buvo, žinai, o kaip ten, nu, iš tikrųjų, žinok, ne. Nu, bet buvo katalizatorius, tai... Nu jo, nežinai. Bet aš supratau, ta žmogus turi pinigų, turi verslą, žinai, ir man taip mintis, opa, tai jis turi pinigų, žinai. Žinai, vieną kartą gyvenime mačiau, bet tas epizodas, tas baliavojimas kartu ir ten, žinai, ir po to jisai man Vilnių davė telefonui tą kitą savaitę, kad taip aš sudeginau tą kilimą, žinai, ten, jis turėjo važiuoti, sumokėti už tą kilimą, žinai, ten, 600 litrų, aš tai galvoju, eik, tu savo kokį nuostolį, žinai, bet jam normaliai, jis galėjo, žinai. Galvoju, jis eigi, turi tų pinigų, žinai, mes kažkaip gerai sutarėm, žinai, aš net negalvau, kas gali neduoti, žinai. Paskambinau, sakau, žiūrėk, yra biznis, to reikia pinigų, žinai, geras biznis labai, žinai. O koks, žinai, tas biznis, sakau, labai geras, žinai, sustinkam. Pats nežinau tiksliai, nei iš kur mes perkam tiksliai, ar iš ten iš Amerikos, ar iš Kanados, žinok, nesvarbu, žinai, susitikom, žinai, žvėrinę ten, ten matyt, netoli ofisas buvo, nu, ten pavalgyti ir buvo, žinai, žvėjūžyga tokia buvo, jo, ir jisai, žinai, nu, taip, išgersi, žinai, supratau, žinai, tą silpną vietą, matyt, pajaučiu, taip, sakau, išgersi, nu, visi, aš su juo subalivau prie pietų stalo. Ir sakau, nu reikia tiek ir tiek pinigų, ten, plus reikia dar įdėti, naujų konteinerį užsakyti, dar reikia tom apivartiniam, žinai. Nežinau, žinai, ką reiškia, bet žinau, tu terminų, žinai, gerų buvo iš knygų, žinai, prisirinkęs, apivartinės, planavimas, žinai, strategija. O jis iš tikrųjų buvo, tai aš netikras verslininkas, kur be terminų, be strategijos, bet su pinigai, žinai. O aš jaunas ir su entuziazmu, žinai. Jis sako, okei, okay, bet palauk, aš sako, su keturiais partneriais ir mes turim, žinai, tarpusavį pasikalbėti, jeigu darysim kaip įmonė, žinai. Eik, tu savo galvoju, nu, koks nesąmonė, žinai, jau susitikau, tai galvoju, jau bus tie pinigai, žinai. Čia dar, žinai, kažkoks žingsnis. Nu gerai galvoju, dar vieną kartą sutiksiu. Aš kažkaip, žinai, galvoju, ne, tu ieškau toliau, žinai, tų pinigų. Tai susitikom su tais partneriais ir tada pristatėm verslo planą, žinai. Čia antras mano gyvenime buvo. Pirmas buvo kaip ne savo verslui, o kai ten aš įmonėj dirbau, ten ta įmonė pirko kitą įmonę ir, nu, susilieja, žinai, ir aš sakiau, tai paskirkit mane direktorium, žinai. Tai yra, nu, parodyk planą, nu, tai pirmas ir antras planai vienodi. Pirmas puslapis pavadinimas, antras puslapis kreivė į viršų. Parašyta pardavimai ir kažkoks, žinai, aprašymas, kažkokį gyvenimo kaip aprašymą, du puslapiai, ta prasme. Ir, va, ten, ir patikėk, žinai, geriausias planas, Eva, žinai, galiu seminarą va, apie tai daryti, dviejų puslapių biznio planą. Ir ką, ir vėl jam pristačiau, žinai, kreiviai viršų, pardavimai, žinai, pavadinimą, žinai, ir viso, žinai, ir jie taip žiūri. Nu, sako, žinai, čia tie planai, žinai, čia daug galima priplanuoti, žinai, svarbiausia, žinai, žmonės. Nu, bet sako, mums čia reikia pasitarti, žinai. Nu, tai sakau, ką čia tarti, žinai. Nu, tai sakau, važiuojamės į valgyklą. Va čia, žinau, va čia valgykla buvo. Čia, kur mes filmuojame, čia kitoj pusėj to pastato, ar čia kažkur tais tokia valgykla buvo visą laiką, žinok. Nuvarėm į tą valgyklą, nu, sakau, jiems užteks šią poras valandų, žinai. Nu, gal mes, kol pavalgysim, aš dar rūkiau, žinai, parūkysiu galvoju, žinai, kol ką. Nu, gerai, žinai, skambina jie, sugrįžkit. Tas draugas vairuoja, aš nežinai, važiuojam čia iš Žvėryną, žinai. Nu, sako, tai čia pasitarėm, žinai, nu, tipo, čia neaišku, kaip su to planu, žinai, bet nepatrukdės, žinai. Bet sako, jeigu du jauni žmonės meta ten gerai apmokamą darbą, žinai, ir eina į kažkokią avantiūrą, žinai, tai mes einam irgi, žinai, nes jie turėjo pinigų ir norėjo irgi kažką kitą daryti. Logistika buvo čia atsibodus, jie, žinai, transportu užsiemė. Kad čia kažkas gali būti, žinai, plus, nu, vat, liktai, žinai, gal. Kažkoks ryšys, kad gal ten muitinimai, jie suprato, kaip tie vyksta dalykai, žinai. Aš tai net nežinau, kad reikia muitinti, kažkokį importo PVM mokėti. Aš tai galvojau, tik reikia sutartis pasirašyti ir parduoti, žinai, o toliau kažkaip įvyks viskas. Tai gerai, sako, bet vienas bet, sako, nebus PEM ant PEM, kad PEM mum, PEM jiems, sako, bus KEM ant šiam, žinai. O kai pasieksi tašką Y, žinai, kuris ten nupieštas ten kažkur, žinai, tada papalam, žinai, jau padarysim, žinai. Nu gerai, žinai, gerai, žinai. Tai
Jie dar sakė, nu bet jums reikia savo atlyginimą įsiforminti, ten jau bent po 1000 litų, tai kaip jūs gyvensit. O mes, žinai, tokie, nereikia, mes išsūksim biznį ir tada, žinai, bus po tą pusę minimumą. Įkalbėjo mus, žinok, įsiformintą pusę minimumą, nes tipo iš visnį, aš negalvoju, už ko aš gyvensiu, žinai. Aš tik apsidrausdamas tų kreditinių prisijėmiau iš visų bankų, žinai, nes pajamų turėjau, žinai, ir nuduodo tada, žinai. Ir aš žinau, kaip veikia, žinai, tai vienu metu padaviau paraiškas, tai tu greitai susirinkau, žinai, nes jeigu jau turi, tai nebeduoju, žinai. Kaladę turėjai tokį. Kaladėlę, jo, žinai, ir tam draugui dar, žinai, imdavau, nusimdavau, paskolinau, žinai, kad jis turėtų kaip gyventi, žinai, ir aš kaip turėčiau gyventi. Nes prabanga buvo hotdogas suvalgyti, atsirado statoilai, tie hotdogai, žinai, pailgi, tai čia buvo patikė prabanga. O jeigu dar kavos ant viršaus? Ne, kavos ofise. Kavos ofise svarbu padelius išmokam išsiplauti. Tai vat prasidėjo, žinok, davė tų pinigų, žinai, davė dar kad tų konteinerių nusipirkti ir va taip ir pradėjo, žinai. Ir ten buvo labai va toks biznis, žinai, ką skambina, žinai, veterinarijos tarnyba. Maksimas skambina, išmetam jūsų prekes. Jo aš ten įdirbau visuose parduotuvėse, lygis nusileido, žinai, kuriuose prekiauja, žinai. Ir išmetam, tipo, man to aš neatsako maždaug, nu, amen, žinai. Pala, per ryšius, per kontaktus, ieškam, kad neišmestų, kad duotų šansą. Važiuojam į parduotuvės, klijuojam ant prekių, ten ženklinimas. Nes iš Amerikos nebuvo suženklintos, o ką žinau, kad reikia kažką ženklinti. Aš tai žinau, reikia sutartį pasirašyti, žinai, su kažko, vienintelį dalyką. Naktim sėdė, toks, žinai, tas buvo prezidentas, žinai, va, tas vykdantysis. Tada, jo, naktim, žinai, tuos klijuodavom, tuos lipdukus, žinai, ženklinimus, tuos ant tų. Tiesiog, va, pasiklijuoja, žinai, ten degantis, X'as, kaukolė, žinai, kai tas kaukolės pradėjau, žinai, klijuotai supratau, kad kai purški to aerozolį geriau nekvepuoti, matyt, žinai. Aš prieš tai nežinau, žinai, namie tą orkai nepurždavau. Pasirodė, ten numirti galima, žinai, nelabai gerai. Bet veikdavo chemija, tai išpurški, žinai, ir ryte atidarai, ir viskas, kaip nauja, žinai. Tai aš, jeigu įkvėpi tokį, tai nelabai gerai. Irgi kaip nauja viskas, nu, viduj. Jo, tai išdega. Išdega, bet aš tada, žinai, vis tiek dezinfekcijos vartoju. Viskas. Mano darbas buvo su to akcininku baliavot, žinai. Nu, aš taip pasiskyriau, žinai. Atstovas, sakau, nu, ryšiam su akcininkai, žinai. Jis mėgdavo ir mes turėdom baliavot, žinai. Nu, kaip, nieks manęs nevertė, žinai. Man patogu buvo, nes mes baliavojam, vis tiek išalksti. Išalksti, jis užsako pizzą, užsako kažką, žinai, kad atvežtų arba maistą, žinai, ir aš valgau, žinai, nes aš turiu, žinai, pusę minimumo ir kreditinių kortelių, kurios turi limitą, žinai, tą kaladę, kaip tu sakei, žinai. Tai jo, gerdavau, kad valgyt, žinai, skaityk, nu, tai. Ką dabar įsidaro tas žmogus? Miręs, nuo gėrimo numirė. Tai va, jisai buvo pirmas, žinai, mano gyvenime, žinai, nuo gėrimo numirė. Tada mano girtas draugas Amerikoje užsimušė, tada aš buvau autokatastrofę papuolęs, kur vairuotojas gėrė. Ir aš nes ištraukiau po to dokumentą, nu iš vakaro gimtadienis, viso jasna, ir plečkė suskilo, žinai. Nu viso, aišku, vietoj. Čia Joniškiai Šiauliai buvo tam kelyje, žinai, daug metų atgal. Mama mano visą gyvenimą, žinai, gėrė, tai, nu, man aplinkui tiek tu buvo, žinai, kad aš, o aš gal ko negeriu, žinai. Dėl to, kad aš prisižiūrėjau, galvoju, mano, žinai, genai dar blogi, ne, ačiū, galvoju, ten. Užsienį kaip būdant, iš pačių, žinai, tik alovo, po to iš vis, žinai, atsibodo, nes ten airių alus 3%, geri, žinai. Nei to poveikis, pilvas išsipūtęs, raugiai, žinai, ten žmona, žinai, siūlo, žinai, atskirai mėgot, nu, nes po to alaus prigėrimo, žinai, ten pilvas visą, žinai, suko, žinai. Tai galvoju, iš vis nereikia, žinai, ir geriau negerti, žinai, kažką. Nu, tai va taip pat ir gavosi, žinai. Va toks tas pirmas biznis. Pirmojo biznio verslo moralė. Verslo moralė? Tu dabar klausė žmonės, ko nedaryt? Tai aš tai, to nesiūlau, kaip aš eit, o linžinai, gal jūs pasiskaičiuokit, nes aš vieną momentą praleidau. Aš galvau, kad pardavimai lygų pinigai, žinai, o pasirodo ne. Mes tiek pripardam, su visais pasirašėm sutartį, su Rimi, su Norfa, taip toliau, žinai. Ir auga pardavimai, pelnas atsirado, auga, o pinigų nėra. Todėl, kad pelnas ir pardavimai, tai nelygų pinigai. Ir aš sėdžiu kaip šiandien su buhalterė ir sakau, tai kaip čia, žinai, yra. Tu sako, tai ką jūs vaikinai nežinojo? Tai pelnas ir pinigai čia nieko bendro. Aš taip, žinai, taip, kaip griūna tau kažkas, drrrt. Nes aš tada, ir man ateina suvokimas. Mes kol nuperkam konteinerį, kol jisai atplaukia, kol jį išsimuitinam, sumokam importo mokesčius, importo PVM, kol išparduodam 3 mėnesiai, vėl kol tai sumoka 3. Ir aš sėdžiu ir aš suskaičiuoju 7 mėnesiai. Į kuo daugiau mes apyvartą auga, pelnas auga, bet tinkluose tos prekės,
skolose pinigai ir aš suprantu, kad jie niekada neteis, nes mes plečiamės ir visą laiką bus kiekis ten. Ir aš tada suprantu, kad amen, toj pinigai baigsis, ta prasme. Pelnas yra, pinigų ne. Kuo toliau, to blogiau. Mes jau turėjom vadybininką, pirmą investiciją buvo... pelnas, o įplaukos. Ne, ne, pelnas ant popieriaus. Pelnas yra, o pinigų nėra, nes tau nesumokėjo dar, o tu jau pirmas į priekį sumokėjai. Pelnas auga, pinigų nėra, apyvartos auga, visos apyvartinės ten susivalgo, jų nėra. Vadybininkas buvo pirma investicija, kur mes padupiam, o jam štuka. Plius bonusai, žinai. Ir va tai buvo, žinai. Aš supratau, kad mes turim daryti kitą darbą, o kažkas turi važinėti po parduotuvės ir tam merchandisingą kažkas kitas daryti. Deleguot, kad reikia, žinai. Ir tada aš pradėjau čia lakstyti po bankus, po mezaninus, po da kažką ieškoti pinigų ir žiūriu, kad man ten trūksta, žinai. Skaičiuoju taip, jeigu užtatai bankui atsargas, ten ta, žinai, faktoringas, ten gauni, jeigu leidimų, žinai. Ir niekaip nesueina, jau to investuotojo galvoju, jeigu būtų užstatau, žinai, nu, aš tai neturėjau ką užstatyti. Ir vis tiek man nesueina, man surenku pusę milijono, žinai, ir milijono niekaip nesurenku, supranti. Nu ir kažkokiam fonde aš čia vat, irgi buvau, irgi netoli, va čia kažkur tais. Ir jie sako, tai, tipo, jūs nuėjote didmeninę prekybą, tai sako, tai be milijono čia net nėra ką daryti. Nu, sakau, ir ką, vat, nepaskaičiavau, žinai, vat čia moralas, kad... Pardavimai ir apyvarta, žinai, ir pinigų srautas tas cash flow, žinai, kad čia du skirtingi dalykai. Ir, nu, žinok, ten tikrai buvo dalis sėkmės, negaliu sakyti, kad, žinai, aš padariau viską, išėjo parduotą įmonę, nesustot negali, nes aš siūsdau vadybininką, kad jis išvartytų prekes. Nes jeigu užsako, tu neturi, gauni baudas, iškrenta tos pozicijos ir netvarkyt važiuodavo prekių žmogus, o išvartyt. Ir man jam reikėjo paaiškinti, kad čia yra gerai, žinai, kad čia yra normalu, žinai. Bet aš jau pats supratau, kad, nu, o sustot negali, nes viskas sukasi. Tai pasisekė, ten toks buvo nedidelis klientas, kažkiek parduotuvių turėjo, plus jie veždavosi patys kai kurios dalykus, labai norėjo su tais maksimą, su tinklai, žinai, labiau įsivažiuoti. Ir taip jie perėmė ir tas verslas parsidavė, žinai, parsidavė. Nu, ir ką tie pinigai, aišku, grįžo ten, iš kur atėjo tie, žinai, investuoti, nu, ir ten... Sutarėm vienai, bet ant galo pakoregavo, žinai, tiek, kiek mums, žinai, davė, kiek davė mums to draugų, tiek davė pusę to, ką sutarėm, žinai. Nu, nes taip paskaitė, kad taip turi būti, žinai, nu, ten biški nervai, žinai, bet, nu, va, žinai, atšventėm, žinai, ten, nu, pirtį nuvarėm, kaip sakom, biliardas ten, nu, žinai, panos po to, žinai, dar iš biliardo lasdos man trenkė, žinai, tas investuotas, žinai, tipo, sako, tai kur tie milijonai, tu žadėjai, kad bus, žinai, tie milijonai, žinai, sakau, gerai, kad išvis, žinai, nu, išėjom, žinai, kiek išvystėm, ten koncentruoti, 10 mėnesių buvo, žinai, labai, tai, nu, jo, žinai, tai, bet jis kažkaip su ta lasda pagainė, nu, gerai kalės buvo, tai mane dar, kad, tipo, jis labai tų milijonų tikėjosi, nes jis ten susipiko su tais partneriais ir jis tikėjosi, kad čia tas paėj, žinai, kad jis ten baliavos, o mes ten viską padarysim, žinai, o mes kiek galėjom, tikrai padarėm, žinai, nemažai, bet visko negalėjom, žinai, nes apyvartinių neturėjom, žinai. Tai aš sakau, tai aš kaltas, kad tu neturi ką užstatyti, žinai. Palauk, aš taip klausimą mėgdavau pakreipti. Tai moralą žodžiu, biškį reikia pasiplanuoti, žinai, nes labai skaudžiai. Galima daryti taip, kaip aš gyvenime. Aini, žinai, stačiai, žinai, ir pasipenė, aš turiu tiek jėgų ir žinai, šiandien, taip lengvai, žinai, nedabaigsi. Bet kitu atveju, žinai, gali būti nuskaudu. Yra kitų būdų, nebūtina taip. Galima ramiau, su planu, su paskaičiavimu, žinai. Romualdai, Airija. Kodėl Airija? Kada? Kas privertė į ten emigruoti? Tai pasipūtimas, žinai, visų pirma, kad, žinai, aš sakiau, aš niekada... Iš Lietuvos neišvažiuosiu, tipo, tik durniai, žinai, važiuoja. Nu, akivaizdu, aš čia gerai uždirbau, žinai. Ir sakau, tik durniai gali išvažiuoti iš Lietuvos, žinai, ten loseriai ir visokie, žinai, taip toliau, žinai. Nu, žinai, kiek gyvenime, vat, tik pasiputi ir iškart nuleidžia, žinai. Ir taip man sukrito. Aš ten buvau vienišas, sutikau, žodžiu, būsimą žmoną savo pirmą, žinai. Nu, ir man, žinai, o čia kažkas dėmesį man parodė, žinai, fainai ir mes taip kaip susidraugaujam, žinai. O jinai, supranti, labai norėjo iš tos Lietuvos išvažiuoti su mama, pykosi kažką, nu, norėjo, žinai, kažkur naują gyvenimą. Jis sako, aš važiuoju, žinai. Tu jeigu nori, sako, tai važiuok, žinai. A jeigu ne, tai maždaug, aš taip, o man, nu tai ką, viskas, žinai, aš iš paskos, nu mes kartu, žinai, nu ir žinai, kad, kaip sakant, kad jeigu, žinai, aš, nu, kaip sakant, tai man net kūnas tavo, sako, neišduos, jeigu numirsit, gal reikia apsiženyti, žinai. Plemba, gal tikrai reikia apsiženyti, žinai.
Nu, nes kažkaip jeigu tavo... mirsi kūno neišdalas? Čia... Ne, aš nežinau, ten, žinai, čia buvo tas pardavimas, žinai, pumt, žinai, nu jo, galvoj, gerai. Jo, čia greitai tos vestuvės, tai prut, žinai, ir viskas įvyko, žinai, ir viskas. Nu, plius, žinai, reikia važiuoti ten į užsienį, reikia pinigų, žinai, akivaizdu, žinai, tai, bet mano, žinai, žmona pirma sako, tai, sako, vestuvės čia geras biznis, žinai, to prasme, žinai. Taigi, sakau, čia mums dar išlaidos, čia, ne, sako, pamatys, tiek, kiek su dovanos pinigų, tai... Perteklius bus. Perteklius, ir taip ir buvo, žinai, nes ten, nu, žinai, tėvai, žinai, tokie, dar kažkas. Užsirašinėkit. Jo, tas kas, jo, jeigu teisingai padarai, tai mes su pliusu, tai aš ne, ir iškart pasakėm visiems, žinai, kad eurais jau prašau, žinai, tai jau ten, nu, neneši, žinai, 7 eurai, deda jau kažkas, tai pem ar 100, tėvai ten kažkiek, nu, iš vis daug, žinau, prinešė tų pinigų ir mes išvažiavom su tais pinigais, ja. Irgi biznis buvo. Kada buvo didžiausia ta duobė, kad teko pas De Martini kreiptis? Tai tada, vat, grįžus į Lietuvą, žinai, aš gyvenu užsienį, tas verslas pagrindinis buvo Lietuvoje, žinai, Kaune, bet aš grįžau vis tiek į Vilnių, nes nu, aš niekada negyvenau, žinai, Kaune. Mokiausi kažkada, bet kažkiek labai trumpai, bet... Ir tada, vat, kai viskas buvo, verslas, žinai, neaišku, kas ten kaip, žinai... Tu turėjai verslą ir išvažiavai į Airiją? Ne, aš iš ten, iš ano galo mes patvarkėm. Mes ten kūrėm programinį produktą savo, žinai, tada klientai, aš čia programuoju Lietuvoje, žinai, nes pirma, ten klasiokas mano, dar kiti, žinai, nu, geri programuotojai. Po to klientai savo, kur iš čia kūrėt savo programą, gal ir man galit surasti tokių programuotojų. Nu, ir įsisuko antras verslas, kad ta programuotojų paieška iš pradžių, surandi, suvedi viskas. Po to vienas klientas sako, mes norim nuolatinę, žinai, paslaugos, ten priimt, atleist, taip toliau, žinai. Ir jūs mums ten pasakykit, kiek į dieną kainuoja, žinai, nu ir taip, žinai, įstumė dar atskirą verslą tokį. Ir iš ano galo pasistatyta, žinai, buvo, ir tada aš kitkom užsiemiau, dar verslą, žinai, konsultacijom, bet tas, va, tas, kur sukosi, žinai, Lietuvoje, tai ta programuotojų komanda buvo. Tai buvo, žinai, nu bet ten tas verslas, čia tie nauji, žinai, pradėti ten, kur ten, nes aš, žinai, poliau visas pusės, žinai. Nes ten su Norvegais supažinau, ten kartu investavom į tokią įmonę, startupą, žinai, ten reikalų, žinai. Pas juos tokio, davai, darom, kuo daugiau projektų. Po to jie pabėgo, žinai, iš esmės, dar jiems reikėjo atsiskaityti už jų akcijas, nes, tipo, ai, mes nebenorim, žinai, tai arba jūs perimot, arba mes perimam. Ką žinau, žinai, tai atiduoti irgi kažkaip nenorėjau, žinai, galiau, nu, tą planą įgyvendint, tai, sakau, sumokėsim, bet, žinai, vėl, žinai, tai sumokėk, sako, tai, sakau, sorry, aš galiu dalimis sumokėti, žinai, nu, susitarėm, žodžiu, sutartį pasirašėm, vieną lapą, žinai, kaip tas verslo planas. Aš prižadu gražinti pinigus, žinau. Ir gražinau. Už to dabar galiu paskambinti ir sakyti, man reikia, žinai, ten 5 milijonų, žinai, kažkam, jeigu man vat, šaus minti, žinai. Ir supranti, jeigu aš atidaviau ten, nežinau, ten nedaug buvo, žinai, tai žmonės po to pasitikė, žinai, kad, nu, tu padarysi taip. Po, bet čia didelė praraja, nesėkmingas verslas ir po to Airija su verslo konsultacijom. Tai tas pirmas, žinau, kaip pardavėm, tai sėkmingo, aš jau užskaičiau, žinai, kad... nes išėjom iš to, tai, žinai, visų pirma, mes su visais tinklais pasirašėm, visų antrą mes pelningą ją padarėm, tiesiog apyvartinių nebuvo ir išėjo parduoti. Tai pirmas bandymas ir nupirktą parduotą, nupirktą sutvarkytą parduotą, tai aš kaip pliusą, žinai, aišku, man praradimas tai žiaurus buvo, aš ten depresijoje, žinai, nes čia buvau prezidentas, o čia, žinai, tai bedarbis kaip ir kitą dieną, žinai, man pasipatimas vėlgi registruotis biržoje neleido, žinai. Nors ir kaip blogai, negalvoju, aš, nu, žinok, ir viskas. Nors galėjau, žinai, nueiti, būčiau gavęs pinigų kažkiek, žinai, bet, nu, ne, aš, man čia buvo, žinai, baisiausia, žinai. Tai, nu, taip kažkaip viduje susidėliojo. Jo, o Airijai, aš jau sakiau, vaikai prasidėjo, taip toliau, aš sakiau, jokių biznių, jokių nieko, žinai, bet taip gavosi, žinai, kad aš pradėjau finansų planavimo konsultantų dirbti, žinai, aš labai tą sritį... Gerai pagavau, man logika visą laiką buvo mano, plus ten reikia bendrauti su žmonėm, žinai, gauti info, tada iš to modelį sukurti ir taip toliau. Nu ir ten man tas, žinai, šefas, tai sako, tai mato, žinai, kad čia gerai eina, aš ten, jis ten kūrė daug metų tokį finansinį modelį Excel, žinai, aš ten per dieną nulaužiau jį, žinai, sako, žiūrėk, čia tu, čia sako, sutvarkau, čia klaidų radau, žinai, jisai taip, per pusdienį ten, jisai žiūri, kad, žinai, okay, žinai, čia, jis, nu, žinai, aš pagavau tą kampą, ką mes darom ir kaip darom. Iškart pagerinau ten kažkai makro, va, nežinau, išvaliau, padariau formulę, žodžiu, normaliai, jis sako, okei, okay, tai davai, žinai, nu, kad motivacija, plus, kad mažiau mokėt, žinai, ten, sako, tai davai, ten, bus ten, ir aš buvau kaip konsultantas, rašydavau sąskaitas už darbą, žinai, ten kokias 3 dienas savaitę, žinai, su jais dirbau, pradžioje, tipo, davai, ateik pilnai į komandą, čia startupas, ten jie gavo statusą
augančio greitai startupo, ten investicijas, lengvatas kažkokia, žinai. Ir tipo, davai atvaryk, nu ir kad ne, tai sako, nu, kiek jau tau reikia, žinai, tų pinigų, žinai, tai sako, 100 000, žinai, 120 į metus, žinai, nu ten metiniai, žinai. Taip. Nes tu gal aš galvoju, žinai, man čia neapsimoka, žinai. Tai sako, davai ne, žinai, davai ten 100 000, bet ten davai tada akcijų kažkokių, žinai, ten. Vėl tos akcijos. Nu, bet galvoju, nieko, aš nenorėjau tų biznių, aš norėjau ramiai gyventi, žinai, kaip po visų tų reikalų, žinai. Ai, nu galvoju, nedaug tų akcijų, žinai, nieko ten mane pakenks jos labai, žinai, ladna, žinai, galvoju, žinai, o gal ten pramuš, ir, nu, bet supranti, kai visą laiką, o, 1% virto 5%, virto 10%, aš tapau direktorium tos įmonės, vienu iš, ten užsienį daug gali būti direktorių, žinai, tada 20 ir jau ten aš irgi, žinai, įsivažiavau, žinai, įsivažiavom, sutartis, viskas klientai, ten bankai mūsų klientai, draudimo įmonės, geri klientai, žinai. Konsultavimas plus tokį produktą mes kūrėm programinį, vat, kur Hebra programavo čia Lietuvoje, žinai. Ir iš to antras verslas, aš atsiskyriau tą antrą, bet jau aš buvau ten pagrindinis akcininkas, plus čia Lietuvoje partneris, kuris prižiūrėjo, o tas jau mano šefas buvęs jau mažasis akcininkas, nes aš jį taip nukreipiau, ne šia atskiras galvoju biznį, žinai, o čia jau mano mintis, žinai, aš pavadinimą sugalvojau, žinai, man patinka, žinai, prasmė pavadinimą visur. Ir tada nuo įmonėje, žodžiu, tas mano partneris vieną dieną pavargo, nes žmona ten drožė, kur tie milijonai. Nu, ten mes turėjom gerų kontraktų, gerų sutarčių, žinai, viską, bet nebuvo milijonų dar tų. O jis, po jo planas buvo, žinai, kaip hokėjaus lazda, taip, ir išausim, žinai, tipo, arba taip, arba jam neįdomu, žinai. Nes jisai prieš tai irgi konsultantų dirbės ir jis pripratė, žinai, ten, po 500, po 700 dieną eurų, žinai, išrašo sąskaitą, žinai, ten mėnesis, ten skaičiuok, nu, 10 000, 15, žinai. Iš karto, žinai, nesiparinant, nieko nedarant, dirbi ten, sėdi kur nors banke, žinai, atsileidęs 5 valandą namo, žinai, važiuoja. Ir ta žmona, tipo, užteks tau čia tų biznių, čia tų milijonų nėra, žinai, nu, ten vis tiek, žinai, tai kontraktai įkrenta, tai reikia skolintis pinigų, žinai, nes apivartinių, kad įgyvendintą kontraktą dar kitų konsultantų paimti. Ir, tipo, jisai, nu, sako, karočia, aš varau, žinai. Tipo, tu jeigu nori čia, tipo, daryk, žinai, nu, karočia, ir jeigu pramuštų ten, karočia, man ką nors irgi ten atsek, žinai. Ir jis iš to pagrindinio, žinai, bum, pasitraukė ant mano galvos viskas, tas programavimas, taip toliau, žinai. Aš ten neturėjau su visais klientais tokio gero ryšio, nu, žinai, atrodo, žinai, ant galvos iškrito. Tada man atrodė, kad viskas atsitiktinai, tada nam versle aš jau jam pats pasiūliau, žinai, po to gal davai tu parduok tas akcijas, žinai. Nes žmona mano, žinai, pirma, jinai spada, davai, tu turi būti pagrindinis, davai, tu išpirk tos akcijas. Labai norėjo gerai gyventi, šiaip labai gera motyvacija, va, jeigu turi tą antrą pusę, žinai, ir jinai nori gerai gyventi, tu super, žinai. Nes aš kaip filosofas, kad taip, žinai, pečiaus, mėgočiau, ką man, žinai, man svarbu žinio, žinai. Bet ant daryt, tu turi, žinai, tu turi jam nemokėti, tu turi paimtas akcijas. Lelele, aš jam sumokėjau, dar aš jam ten buvo sunku, ten jis, kol perėjo vėl atgal tą konsultavimą, aš jam ten pats nusiemiau pinigus, savo tos dividendus jam atidaviau, dovanojau, žinai. Nu, man negaila, aš dalindau, žinai, kairė, dešinė, ten kalties jausmo turėjau, dėl to, kad mamai nesugebėjau mamai padėti visą gyvenimą ant gėrę, žinai, nu, ir man ta kaltė versdavo dalint pinigus, žinai. O kodėl tu supratai? Tą dalyką, va, tada supratau, kai pradėjau mokytis, kai pas Demartinį išsprendžiau, kaip mūsų vertybių sistema veikia, iš kur tos kaltės atsiranda ir kaip jų atsikratyti, žinai. Atsikračiau, žinai, čia nebekaltas. Sakiau, mama, sorry, pinigų daugiau nebeduosi. Viskas okei, okay, žinai. Tu kaip nori gyveni, aš tave myliu, bet nu, to, žinai, aš toliau nefinansuoju. Dar gyveno jinai, ar tu jau sakai, gyveni, bet nu... Mama gyva dabar? Mama jo, gyva, mama jo, 5 metus, žinok, negeria ir vėl pradėjo gerti, žinok. Ir aš supratau, kad aš negaliu padėti tam, kam nereikia, žinai. Tam, kam reikia, ateina, aš padedu, žinai. O kam nereikia, aš negaliu padėti, nes jiem nereikia, žinai. Romualda, Demartinis. Jo. Kas per žmogus, ką jisai pasakojo, kas tai per žmogaus elgesys? Tai jis visą gyvenimą tam paskyrė savo ir keliauja 350 dienų per pasaulį, nuolatos keliauja, nuolatos moko, tai yra mokymai, seminarai, yra Demartini institutas, kur vat, žmonės kaip aš mokosi, kas nori tą daryti. Jis irgi nėra fiksuota vieta, žinai, irgi skraidai, žinai, Londonas, Amerika, Houstonas, ten Pietų Afrikoje yra ofisas, Pietų Afrikos Respublikoje. Tai jis atrado metodiką ir sukūrė metodiką, žinai, šiai dienai tai yra 80 klausimai, žinai, specialiai sukurti tam, kad jis spręst bet kokius emocinius išsibalansavimus, problemas, įtampas ir taip toliau gyvenime. Ne? Jis yra mokslo daktaras. Jis yra daktaras. Daktaras, ne mokslo. Jis yra daktaras, ne mokslo, ne, jis yra daktaras.
jo pradžia gyvenimo buvo, jis buvo, kaip čia, chiropractor angliškai, žinai, kur... Chiropraktikas. Jo, kur taiso nugaras, taip toliau, bet, žinai, vis daugiau nuėjo ir suprato, kad tas protas, žinai, įtaka tam kūnui daro, žinai, kad čia tik simptomai, žinai. Kai tau chrinovai čia, kai tau nugaras suspaudžia, o, žinai, sutvarkai čia, bet jeigu nesutvarkai čia, nieko nebūna. Ir tada jis pradėjo mokytis jis visą gyvenimą. Jis, žinai, aš perskaičiau virš 2000 knygų, o jis parašė virš 30 tūkstančių tekstų. Tai yra knygos, tai yra leidiniai ir taip toliau, žinai. Tai jis labai didelę vertybę turi ant mokymosi ir analizės visų ogijų, mokslų, nuo kosmologijos iki biologijos. Ir visur ieškojo universalių dėsnių, kurie va, susiję kažkaip su žmogum, o viskas susiję su žmogum. Nuo lastelių, nuo elektronų, nuo protonų, nuo molekulių iki, žinai, kosmosas, mes iš kosmoso tų pačių dalelių padaryti, žinai. Tai visur ieškojo bendrą ryšį ir jis rado savo tą metodiką. Ir jisai geriausias pasaulyje dirba, žinai, vat, kaip su Trumpu, tokiu, žinai, vat, kaip Amerikos prezidentas, šalių lyderiais, politikais, žvaigždėjom, atletais, supermodeliais, labai mėgsta kažkodėl su supermodeliais, žinai, nes jam patinka grožis, vat, žmona, manom, jam patinka labai. Tai matyt, užtat, vat, mes taip visur, kur davai, kaip jau, žinai, sustinkam, užsienį, restoraną, žinai, kažkaip labai jo. O tai su kokiam dažniausiai problemom kreipiasi pas jį? Kai žmogus nori pakeisti elgesį ir tą padaryti greitai. Nes žmonės neturi laiko, ne visi turi laiko, po 10 metų, po 5, po 3 vaikščia pas psichologus, ta, kur labai dažnai nebūna rezultato. Nu, plius skauda dabar. Žinai, ką? Plius skauda dabar. Plius skauda dabar ir tai tas, kas nori čia ir dabar, žinai, ir spręsti, dažnai tai būna, aišku, kadangi jo konsultacijos nepigas tai asmeniškai, žinai, 3000 dabar valanda, tai 3 būna. 3000? Jo. Tada buvo, kai aš jau pigiau, 2,8 buvo. Bet jau kaip man skaudėjo, tai patikėk, aš jau dirbau, ta prasme. Aš ten dirbau iš karto. Nebūtų pigiau, aš nieko nebūčiau daryt. Turėjau aš tų pinigų, žinai, nu, kaip ir, žinai, galėjo būti daugiau, bet man jau skaudėjo, žinai, tai aš sumokėt galėjau, bet jau reikėjo, žinai, galvoti, iš tos kreditį, nes tada iš to, žinai, nes kaip vis du tam valandos neužtek, žinai, aš jau taip primėčiau, žinai. Tai jo, bet aš dirbau, žinai. Ir va, per dieną man pasikeitė, o pinigus atmušiau, aš grįžęs per 2 savaites, taip prasme, ten visai, žinai. Esminis dalykas, ką jisai padarė su tavim. Jisai man parodė, kiek svarbu gyvenime suprasti, kas tavo vertybių sistema, kas tavo, kas ne tavo, nustot dalyti dalykus, kurie ne tavo, deleguoti viską, kas generuoja mažai vertės ir susifokusuoti darant tai, kas tavo, parodė, kaip atsikratyti gėdos, kalties, baimių. Ir aš išsisprendžiau, žinai, santykius su ex, ten dar su žmonėm krūvą įtampų, kalties atsikračiau dėl mamos, taip toliau, žinai, to metodiką naudojant, kas viskas užspausdavo savivertę ir baigdavosi tom, kad aš netgi kur generuoju pinigus, aš juos išdalinu, žinai. Personalą nereikalingo turėdamas, kažkokius startupus įsiveldamas 100 000, žinai, kur nieko iš to nebūna, bet aš supratau, kodėl mano gyvenimas veikia taip, kaip veikia ir kad nieks nebuvo mano gyvenimo klaida. Visur buvo bendravimas, visur buvo mokymas. Visur aš kalbėdavau, ne? Ir aš eidavau bet ką, kad tik tai gau. Jeigu tai reikšdavo, kad reikia sudėti pinigus į startupą, kad po to jas mokyti, kad po to bendra. Tai būdavo no problem. Tai pung, pavedimas padarytas. Supratau, kad nebuvo niekur klaidos, kad aš tiesiog ėjau link savo vertybių ir ant kiek ta vertybių sistema mūsų kreipia mus į vieną pusę ir į kitą. Ir to labiau, ir kaip, žinai, kartais, jeigu tau kažkas trukdo, žinai, kažkokias va, gėda, kaltė, baimė, greuna savivertę, kas arba neleidžia uždirbti. Arba išdalini tos pinigus į kairę į dešinę, vienokia ar kitokia forma, tai gali būti labai gražia forma, žinai, kad va, investavau ir nepaėjo, ne, tu žinai, kad tu traukiasi ten, kur nepaės, nes tu turi tiek, kiek tau reikia turėti tą dietą. Ir aš išsisprendžiu tos klausimus ir aš svarbiausia rapdau metodiką, nes prieš tai aš kiek buvęs, kur seminaruose man labai patikdavo visą laiką, žinai, bet ten būdavo pajausk, pajudėk, žinai, pašok, žinai. Ten pašoka, užsimotyvuoja žmonės, grįžta, bum, kaip į sieną, tas pats. Taip. O čia metodika. Pam, darai. Ir va, atsimenu žmona Londone, kaip buvo jo pirmas klausimas. Sako, čia reikia tom tikėti. Jis sako, jeigu reikia tikėti, nu, žinai, antras aukštasis psichologija, sako, tai aš skrendu, žinai, namo, ačiū. Ne, reikia daryti, sakė. Okei, jis sako, gerai. Pum. Nesavitaiga, bet būtent. Ne. Metodika, kuri subalansuoja realiai, kuri neuroplastiškai padeda pakeisti susijungimus, vat, sinapsės tarp neuronų, ir tu pamatai naudą daryti vieną veiksmą arba kitą, pasikeičia. Pavyzdžiui, vat, turėjau, žinai, prieš porą dienų klientę, ir jinai, jos darbas pardavimai,
ir jinai nemato naudos daryti skambučius, ne? Dažna istorija, ne? Tai kiek tu, sakau, parduodi, tiek, kad neišmestų? Nu, biški daugiau, sako. Tiek ir parduoda, žinai. Tai bet nori uždirbti daugiau, žinai. Tai klausiu, kokia nauda tau daryti skambučius? Asmeninė nauda. Ne tai, kad bus kažkoks komisinis, nes tai ne nauda. Tai nemotyvuoja. Asmeniškai, pagal tai, kas jie rūpi. 40 minučių aš su jie dirbau, 40 gal antroji minutį išbėgo ašaros, visas makiažas nubėgo, suprato, kokia asmeniškai jai nauda daryti skambučius. Jei. Nepriklausomai nuo to, bus pardavimas, nebus pardavimo, pavyks, nepavyks. Ta, suprato, viskas, mes ten iš ofiso išskrido. Kokia nauda? Kokia nauda? Jei. Bet jei buvo pagal jos vertybių sistemą. Aš nustačiau jos vertybių sistemą, supratau, kas jai svarbu, žinai, kas jai rūpi, o vertybės to, ko labiausiai trūksta gyvenime, atrodo, ne? Ir jai viso laiko rodėsi, kad jai trūksta dėmesio, iš esmės, žinai, dėmesio to, ir, nes nuo vaikystės viskas, nuo vaikystės, mama, kad nedavė pakankamai dėmesio, žinai, nes tas sukuria trūkumą, jai pamatė, kad tie skambučių darimas, tai jinai girdi save, jinai girdi juos, jinai gauna to, ko jai trūka visą laiką gyvenime, širdy. Viso. Tai dabar jinai bus geriausia pardavėja, tai manai, pa šefą ten saky, čia visiems mums reikia, taip toliau, tai jo, žinai, aš sakau, ant pavyzdžių, žinai, geriausia. Tai, va taip, va jos, žinai, pasikeitė požiūris, va čia, taip, pukšt ir persijungi. Tai dabar tu jos nesustabdysi, nes kiti visi sėdi, jie nenori skambinti, jie skambina, nes reikia skambinti, o jinai skambina, nes mato naudą savo. Žinai, ką aš pamačiau, labai keisto, kai aš buvau JAV, dvi savaitės mes tai prabuvom, aš pamačiau, kad bet kuris žmogus, kuris mane aptarnavo kavinėj, bet kur absoliučiai, nesvarbu kur, jie visi dirba ir turi tarsi prasmę. Jeigu jie paduoda tau kavos, jie įprasmina tai. Ir kurią tau kavinę nori eiti, pasakyti? Ten, kur tu matai taip, ar kur tau ateina ir taip numeta. Tai va, bet kaip jie mato prasmę paduoti kavos? Kad... Žinai, tu pastebėjai tos žmonės, kuriuos tau aktualu buvo pastebėti. Gal toje pačioje kavinėje buvo kitas padavėjas, kuris nematė, gal tu atėjai tą vietą, kur tau patinka, gal tu tuose vietose būni, kur tau įdomu, žinai. Tai gal tu matai prasmę, žinai, mes kituose matom tas, kas mumise yra. Jeigu tu matai prasmę tame, ką darai, tai reiškia, aš tu ir tuos matai, žinai, dar, ar kitus žmonės, nes gal nori, nes gal dar manai, kad dar gali daugiau padaryti, dar labiau ras prasmę galvoje, ne? Užtat matai kituose, kad jie mato prasmę, kad toliau judėti priekį. Čia tavo strategija yra, nes tu ką darai, tu darai dėl savęs, taip? Taip. Jo, tai tau svarbu labai čia, bus pardavimas ar nebus už to video. Ar tau svarbu? Iš esmės, faina, jeigu bus, jo, gerai, nes gal tu matai naudą, kad daugiau žmonių, daugiau auditorijos, daugiau aptarnausi, jiems daugiau padėsi, suvesi lektorių auditoriją, žinai, iš to kažkas gausis. Bet jeigu tavo kaifas, ką tu darai, pats procesas, pagal tavo vertybių sistemą, tai tada tu darysi. Bet vat, kito žmogaus vertybių sistema kita, žinai. Ir jam reikėtų savo naudas surasti, nes mano naudas ir tavo jie skiriasi, žinai. Ir žmonės, kol nežino savo vertybių sistemos, tai jie keliasi tikslus, jie niekaip nesusijęs to vertybėm, jie jos meta, jie depresijoje, jie tada nervai, kad ne, kodėl aš jau užsibrėžiau, nepadariau, tada vėl krenta savivertė, vėl kalties jausmas, neigiamas ratas. Vairuotojas, kasininkas, sandėlininkas, šaltkalvis gali atrasti savo prasmę darbę ir gali sušypsina dirbti? Absoliučiai, nes žmonės visi vienodi, visi vienodai verti, nėra geresnio, blogesnio žmogaus. Yra tik skirtingos vertybių sistemos ir visi yra reikalingi. Nes jeigu kažkam nebūtų saugumas vertybė, ne, tai mes neturėtume, visi, pavyzdžiui, čia darytų, kas jam šauna, ne, jam nereikėtų stabilumo, nereikėtų saugumo, tai kas keptų duoną, kas vairuotų troleibus, tai ekonomika sustotų, visuomenė sustotų. Visi pasaulyje reikalingi ir vienodai verti yra. Ir kažkoks CEO įmonės, ir žmogus gulintis prie iki, apsimyžęs, to, visi yra reikalingi. Ir kuris didesnį įtaką daro, aš nežinau. Pro tą žmogų, apsimyžusi, per dieną praeina daug daugiau žmonių, negu pro tą CEO. Ir jeigu kiekvienam iš jų tai yra postumis biški daugiau gyvenime daryti, biški daugiau rast prasmės, negerti galbūt nedaryti to, ko jie nenori, tai kuris didesnį įtaką padarė? Aš nežinau. Visi yra pasaulyje reikalingi. Tiesiog kiekvienas turi savo asmeninę vertybių sistemą ir jeigu apjungia tą, ką daro su savo vertybių sistema, viskas, tai yra bomba. Entuziazmas, vidinė motivacija, nes tu darai kas tavo. Ne savo vietose būna žmonės. Tu savo vietose. Ir ten, žinai, nebūna atsitiktinumų. Jau žmonės dažnai būna savo vietoje, bet nesuvokia. Ir eina į darbą, jie pirmadienį eit nenori, jie keltis nenori. Bet kai jie pamato naudą daryti tą, ką daro, tai jie laisvi. Ir gal čia ne paskutinis darbas jų gyvenime.
Bet jie daro jį su malonumu tada. Ir kai lengva, ir kai sunku, ir kai gaunasi, ir kai nesigauna, jie daro veiksmus tos. Nes mato naudą savo. Ir tada viskas juda. Tada vyksta. Nes kai tu darai veiksmus, tu jeigu, pavyzdžiui, matai naudą bendrauti su klientais, skambinti jiem, aptarnauti juos, ne? Nesvarbu, gausis ar ne, bus pardavimas ar ne. Žmonės tą jaučia. Jiem patinka, jie supranta, kad jiem tą, ką tu darai, ne per prievartą. Ir žmonės tada ką daro? Prie tokių žmonių traukiasi. Ne? Ir aš žmonės žinau, kurios atrado, suprato, kas jų, ir vat obliuoja. Su rankom obliuoja. Bet perka iš jo žmonės, žmonės nori palaikyti tokius žmonės. Ir pas jį perka, už brangiau perka, jo ieško, į kaimą važiuoja, jis nežino, kas yra internetas, kad jis išdroštų, kad padarytų. Nes jaučiasi tam gaminijo, supranti, kad čia jo yra. Nu ir jam gaunasi kitaip. Kai mes darom tas, kas mūsų, fiziologiškai, į smegenų, vat, priekinę dalį, daugiau ateina gliukozės, nes įsijungia, vat, tai, žinai, didėjai pusrutulį. Kai mes gyvenam pagal savo vertybės, tada mes mąstyt pradedam, strateguot, matyt galimybės. O kai mes einam prieš save, tai įsijungia migdala, va, toks, kaip priešotas smegenų dalis, kur bėg arba sustink. Ane? Ir kur tik per prievartą darai tik tiek, kad tavęs neišmestų. Tai aš netikiu, kad yra toks būdas žmonėm gyventi. Aš nemanau, kad reikia kankinti, supranti, aš nematau prasmės tame. Ir aš renkuosi žmonių nedaryti aukų aplinkybę. Aš sakau, ką tu gali padaryti, kad mes tai pakeistume? Šiandien. Ir kiekvienas gali savo tą padaryti. Aš turiu seminarą, aš dalinuosi tais klausimais per radiją, vat laidoju savo radiją irgi tai 13 klausimų vadinasi, galit paskaityti. Bet kaip nustatyti tą vertybių sistemą? Tai reikia žiūrėti, kur tu leidi laiką? Kam tu leidi pinigus? Kur tu esi susifokusavęs? Apie ką tu galvoji? Apie ką tu su kitais kalbi? Apie ką tu su savim kalbi? Kas tave įkvėpia? Kas tave motyvuoja? Kas duoda energijos? Ką tu skaitai? Atsakai tos klausimus ir tu turi? Tu supranti, kas esi. Sisteminam šiek tiek. Dabar, vat, žiūrintis, ką dabar gali padaryti, kad padėti dabar, savo. Šiandien užduot savo, suprasti, vat, kas yra jų vertybių sistema. Pasimti, vat, tušinuką, lapą ir užduot savo klausimus. Kiekvieną klausimą atsakykit 3 kartus. Kad po to susumuoti matematiškai. Ne? 3 pagrindinius atsakymus. Pirmas, kuo save supat fiziškai? Kuom jūs save supat? Kas man šiai dienai aktualu? Fitbit, matyt man aktualu, ar tai kalorijos, ar tai kažkas. Jo, man dabar tai tapo aktualu, ne? Laikrodis, reikia aišku, kiekvienam gali reikšti skirtingą. Vienam tai gali būti tikslus laikas, kitam tai gali būti statusas, reikia suprasti, kas tau, raudono juostelė. Vienam tai saugumas, kitam santykiai, ne? Kas pas mane, mikrofonas, va, mane supo mikrofonai dažnai, ką, kalbėjimas, akivaizdu, bendravimas, vat mes sėdim, man tai yra svarbu, fiziškai, ne, knygos namie pas mane, ten, kur aš mėgau, knygos, reiškia asmeninio augimo tema visos, ne, tai reiškia, man tai svarbu. Antras, kuris leidžiat laiką? Darbas ne kategorija, žmonės į darbą eina tam, kad savo vertybės patenkint, supranta jie to ar ne, ką jūs realiai daro darbe, ar jūs bendraujat, ar jūs sistemą kuriat, ar jūs skaičiuojat, ar jūs rašot konkrečius veiksmus fizinius, ne? Minus miegas, ką jūs daro? Tada kas jums duoda energijos ir kam jūsų malonumu duodat energiją? Vėl atsakymai, vėl 3. 3 pagrindinės kategorijas. Tada kam jūs, apie ką jūs kalbat su kitais, apie ką jūs kalbat su savim, kas jūs įkvepia, kam jūs leidžiat pinigus, apie ką jūs daug skaitot ir mokotės, kur jūs keliatės tikslus ir yra kažkoks pasiekimas, ne? Atsakykit į tuos klausimus ir žiūrėkit, kas kartojas, kas yra bendro, kas daugiausia surinko ir tada, kai turėsit, matematiškai suplistuokit kategorijom, kas esat jūs, ne? Va čia pirmą kartą jūs sužinosit gyvenime, kad viską, ką jūs darot, nėra klaida. Ir tada, jeigu savo veiksmus, savo tikslus apjungti su tuo, nu, tai jūs turėsit konkurencinį pranašumą prieš bet ką rinkui, nes 99,9% nežino, kas jos jų vertybės. Ir jie klai sako, šeima, pinigai, tai kur jūsų pinigai? Aš sakau, parodykit man savo santupas. Tai neužtenka pinigų. Ne, visiems užtenka pinigų tam, kam svarbu. Kam šeima pirmo vietu išeina ant šeimos? Kam kelionės pirmo vietu išeina ant kelionių? Kam yra realiai svarbu? Finansai? O pas tos užsilaiko finansiniai formai. Nes pirmąją pavedimą daro savo į santupų sąskaitą. O po to visa kita. Ir visam kitam užtenka tiek, kiek užtenka. Ne? Tai visi mes elgiamės racionaliai, bet supraskim, kas yra mūsų. Ir tada, jeigu mes gyvensim pagal tai, tai gausis, mes daugiau energijos turėsim, mes labiau kvėpti, mums nebus gaila laiko. 6 ryto jūs norėsit keltis, 12 ryto mėgoti ir daryt tai, kas jūs. Ne? Daryt, mokytis to ir gausis.
nes jūs neinat prieš save. O kai bandot imituoti kitus, gyventi pagal kitus, nes kitus pastatot aukščiau už save ir galvojat, aš noriu to, ko jis nori. Ir bandot gyventi pagal juos nieko nesigaus, nes jo vertybių sistema ir jūsų skiriasi. Jūs kitų žmogum netapsit. Bet jeigu jūs tapsit savimi, jūs galit turėti viską, kas jums aktualu. Ar ne? Bet to viską, ką jūs matot kitose, jūs viską turit. Sakot, ne, aš neturiu, jis turi turtą, aš neturiu turtą. Ne, jo turtas finansiniai formai, jeigu jis vertina finansus. Jeigu jūs vertinat savo šeimą, tai šeimoje jūsų didžiausias turtas. Ir neparduosit jūs to šeimos už milijoną man, už 2 milijonus, neišnomuosit ir neparduosit. Ir jeigu didžiausias jūsų vertybė kelionės, tai atsiminimo jūsų. Jūs neparduosit man matų atsiminimų. Ir žinot, kad va, gaunat jūs milijoną ir niekada nekeliausit, nei vienas dar nesutiko. Jeigu tai iš tavo, iš tikrųjų, ne? Tai pirma, nustatyt ir suprast, kas tavo vertybių sistema, ir tada gyventi pagal tai. Nes tada automatiniai bus vidinė motivacija, jūs lengvai tvarkysite su kritika, jūs nemėsit, kai nesigaus, jūs planuosit, jūs strateguosit, nes smegenų kita dalis dirba, ne, kai mes matom naudą savo. O jeigu matot, kad tikslai ir vertybės nesutampa, tai tada du keliai. Pirmas, atsisakot ir keletas tikslus, kad, kurie atitinka, arba koreguojat savo vertybių sistemą. Aš tą darau, mokau žmonės tą daryti, seminare prasiveržimas, kai mes sprendžiam visas įtampas, emocinės problemas ir keičiam tuos santykius, kas rūpi daugiau mažiau, tam, kad žmonių pasikeistų vertybių sistema. Bet galima ir reikia keisti vertybių sistemą? Nieko nereikia. Bet jeigu nori, galima. Jeigu tu nenori atsisakyti tų tikslų, pavyzdžiui, tu nori sukaupti finansus, bet tu matai, kad atsakymus parašęs nėra finansų. Ir ten nerašykit, kad jo, aš galvoju apie pinigus. Jeigu jūs galvojat apie tai, kaip investuot, kaip sukaupti, tai yra finansai. Bet jeigu jums reikia pinigų sukaupti tam į kelionę išvažiuot, tai čia ne finansai, jums nerūpi finansai. Jums rūpi išvažiuoti kelionę. Jeigu jūs galvojat, kaip sutaupyti pinigus, kad nupirkt namą, kam tas namas? Sau, ne, kam, šeimai, tai šeima jums vertybė, o ne finansai. Jeigu jūs galvojat sukaupti kaip pinigus, kad investuot, kad turėti šių gražą, ir galvot, mokintis, reakcijas, bet kas, nekilnojamas turtas, kas tai bebūtų. Vieno čia pinigai kaip priemonė, kita kaip... Pinigai kaip priemonė, kaip jo, bet nereikia. Nes jis sako, aš noriu milijono, bet tu nenori daryti žingsnių, kurie veda link milijono. O tai yra, išleis mažiau negu uždirbi, kaupti, mokintis, investuot, kartais prarasti, perkant akcijas, parduodant tam, kad išmokti, toliau mokintis, leisti tam laiką, leisti tam energiją, pinigus, sėdėti naktim, analizuoti, žiūrėti, kaip... A, ne, nenoriu. Noriu rezultato. Tai atsakymą šiandien galiu pasakyti. Nebus. Neturit vertybėse finansų, neturėsit finansų. Neturite vertybėse verslo darymą, verslo vystymą, sistemos kūrimą. Nebus pas jūs verslo. Ar jūs galit pristeigti OB, MB, AB, ką norite, ne? Bet jeigu neturėsit, tai nebus, nes jūs savo verslo valdysit pagal savo vertybių sistemą. Jeigu pas jūs aukščiausias vertybės šeima, tai jūs iš verslas bus kaip šeima, o išplėstinė šeima, žinai. O šeimos nariamgi moka, bet kuriuo atveju daro jie darbo ar nedaro, ne? Aš tokio įmonėje kažkada dirbau, viena iš pirmųjų mano buvo ten, kur vat kaip komunizmo, kaip šeimoje, žinai, visi šeima buvo. Žinai, visi gauna fiksuotą ir vadybininkai ir nesvarbu, gerai parduoti, blogai parduoti, toks ir tas verslas bus. Jeigu pas jūs vertybių sistemai bus asmeninis augimas, mokymasis, tai pas jūs firmai, visi mokysis, visi augs, visi darys mind mapus, strateguos, ne, tik pelno nebus, va. Nes man nereikia balanso įmonės pamatyti, aš pamatau akcininkus, nustatau vertybių sistemą ir aš žinau, dažnai būna verslas yra, finansų nėra arba labai žemai. Man nereikia, matė, žinau, tos įmonės jos šiek tiek vos pelningos, kad vyktų, o pinigų nėra. Nors linkos lyderiai, milijonai apyvartos, labai gražu, bet įmonė būna taip, kaip akcininkų vertybių sistema. Jeigu pas jį statusas, tai mes turim gražius ofisus, mašinas gražias. Jeigu pas juos augimas, tai visi mokosi, viską dėgėsi lynus, workshopai, konsultantai, nuolatiniai nesupranta, kaip čia to pelno mums nėra. Nes nereikia, nereikia konsultantų nieko, jeigu tau rūpi, viską tu žinosi, kaip padaryti ir ką, ne? Kad būtų tas pelnas. Bet jeigu tu nematai prasmės išimti iš to verslo, nes tu galvo, verslas man svarbu, tai aš išimdamas kenkiu verslui. Jeigu tu taip mastai, tai tu nedarysi. Kai tu pamatysi, kad išimdamas tu padedi verslui neapkiauti, netapti riebiu, nedaryt procesų, kurie niekam nereikalingi ir klientai, už kuriuos nevertina, o, va tada tu pradėsi verslą daryti kitaip. Tai aš to nežinojau kažkada, o ne? Grįžtant prie tos pirmos įmonės, aš tik mačiau naudą parduoti. Užtat parduodavau labai daug, o ne?
O, pavyzdžiui, finansus mokintis tuo metu, supras, kas yra pinigų srautas, aš nemačiau naudas, man buvo tai nuobodu. Užtat aš tą dalį nežinau, kaip daryti gerai, žinai. Tai šiandien aš radau savo įrankį, kaip aš galiu pakeisti savo gyvenimą ir kaip aš galiu kitam žmogui padėti pakeisti savo gyvenimą, jeigu jūs norit. Jeigu jūs norit, nėra kad reikia, bet jeigu norit, tikslai nesutampa su vertybėm, bet tada reikia keisti vertybių sistemą. Kaip pat su ta mergina, kur pasakau, pamatė naudą skambinti, viskas, nesustabdysiu tu jos. Nes jinai daro tai dėl savęs. O visa kita rinkoje didžioji dalis kaip daro? Nesinori, ne? Ir čia gali būti bet kas. Nesinori rašyti, nesinori skaičiuoti, nesinori sutarčių koreguoti, nesinori to. Tai, jeigu turit galimybę arba deleguoja, tai kas jūs neįkvėpia, bet jeigu jau darot kažką savo darbe, savo gyvenime, ką vis tiek jau darysit ir norit, nu tai reikia rasti tame naudą savo. Kitaip tai bus sunku, daug laiko, pavėluota pastoviai, atidėta ir ta. Nėra tokio dalyko kaip nedisciplinuotas žmogus. Visi mes disciplinuoti ten, kur mūsų vertybės. Automatiškai. Tau reikia priminti, kad vat, reikia interviu padaryti su kažko. Nu, sunku įsivaizduoti, ne? Tu nori pats daryti, ar tau reikia primena žmona, oi, žiūrėk, jau mėnesį nepadarė jokį interviu. Ir manomas toks scenarijus? Ne. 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 Visi disciplinuoti, kur jų vertybės, ir nedisciplinuoti, kur yra ne jų. O administracija padaryti, surinkti dokumentus, jaučiu, gal reikia priminti to. Ne? Arba sutaisyti kraną. Arba sutaisyti kraną, ne? Arba aš nematau prasmės žalės pjauti, supranti? Nu, tai du variantai, arba nedarom to, kas ne mūsų, arba radom, kad kiti darytų, arba jeigu jau darom, ne, tai tada turim rasti prasmę tą, jeigu norim, kad būtų gerai, žinai, ir kad būtų efektyvu, žinai. Kitaip kaltinti save, pyksi ant savęs, atrodysi, kad save išduodi, žinai, kad kitus pavedi liktais ir taip toliau. Ir tas kenkia turtui, tas kenkia savivertei. Romualdai, mes pradėjom visiškai skirtingai, negu kaip mes užbaigėm. Aš manau, kad mes dabar paliksim žiūrovą su tokiu, kaip aš vadinu, cliffhangeriu. Čia konkretus toksai kablys veikt, jūs išgirdot, ką reikia padaryti. Aš manau, kad jeigu jūs užknisot dabartinis gyvenimas, padarykit bent jau tai, ką pasakė Romualdas, dar geriau, jeigu jums lipo žmogaus aura, kaip yra sakoma, jeigu lipo energija, jeigu lipo tai, ką jisai pasakojo dabar. Romualdas Mačiulis Facebook'e. Facebook'e Romualdas Mačiulis ir visi klausimai, kur aš naujausi 13 klausimų ir yra toks puslapis, 13 klausimų LT. Nueikit parašyta, kas tie klausimai, yra interviu mano iš radio laidų, iš studijos, iš kažkur tais. Ir vat atsisėskit ir padarykit. Norit, ateikit pas mane, aš jums priversiu padaryti, ne, seminarą ateikit. Bet aš vat duodu, šiandien padarykit. Tik aš žinau, iš tų, kas žiūrit, 10% pasiruoš padaryt, 1% padarys. Vat tas, kuris padarys, o ten bus rezultatas, ten bus pokytis. Tai paklauskit savęs, ar aš noriu būti tam 1%, kuris padarys kažką, ar aš noriu būti tas 99, nes visi šiandien dabar galvoja visi, kad aš tam vienam būsiu. Bet padarykit per 24 valandas. Padarykit. Viskas. Ačiū labai už laiką. Aš manau, kad dar nekartą susimatysim, susitiksim ir renginiuose. Praeitais metais pardavimo formulėje susitikom. Ačiū labai už laiką, buvo labai ačiū naudinga. Ačiū už klausimą. Ačiū labai. Aš jums sakiau, tie iš jūsų, kurie pasižiūrėjo, ir jeigu pasižiūrėjo, tai reiškia, matot ir būtent šitą vaizdo įrašą, trumpą mano outro, tai vadinam, aš jums sakiau, kad podcastas, nu, jisai tiesiog beprotiškas įvyko ir viskas. Draugai, dar kartą priminau, balandžio 13-14, Litexpo rūmai, Life Accelerator, 2 dienos, 10 lektorių, kosminė. Kosminė bus konferencija. Įprastas bilietas yra 119 eurų vertės, bet mes norim jums duoti, kadangi jūs esat mano sekėjas, mes norim duoti jums 50% nuolaidą. Taip kad įveskit kodą pirmin ir įsigykite live transliaciją, gyvą dalyvavimą arba tiesiog konferencijos įrašą, kurį galėsit pasižiūrėti bet kada absoliučiai, vos už 9 eurus, kurio vertė yra 119 eurų. Balandžio 13-14, spauskite video aprašymę esančią nuorodą ir pasimatysim Litexpo. Bus bomba!